Thank you.
Labas vakaras dar kartelį. Čia Panevėžio Sido arenoje prieš pusvalandį maždaug startavo tarptautinis Lietuvos dviračių sporto federacijos renginys. Čia sprintas 200 metrų vyrai, antrasis pusfinalis. Ir pirmajame pusfinalyje Mateušas Rudikas prieš Aleksejų Nosovą. Na, o dabar jau ir antrasis pusfinalis, Vasilijus Lendelis prieš Svajūną Jonauską. 1-0 kol kas priekyje Vasilijus Lendel. Paskutinius tris ratus jie sprintė 200 metrų, bandys viens kitą pergudrauti ir tokiu būdu arba rezultatas bus 1-1 arba 2-0 ir, na, aišku, jeigu 2-0, tai Vasilijus keliaus į finalą. Na, jeigu rezultatas taps 1-1, mes turėsime trečiąjį važiavimą. Kol kas priekyje Vasilijus Lendel, bet tai absoliučiai nieko nereiškia, nes visi rimti reikalai čia vyksta net ne paskutinėjame rate, o važiuojant paskutinius metrus. Prisižiūri ir viens kitą bando pergudrauti dalyviai. Pažiūrėkit, kaip viskas lietai Vasilijus Lendel. O dabar lyg ir bando suteikti varžovui pranašumo, bet Svajūnas Jonauskas to pranašumo nenori. Na ir kurį sunervins labiau, pasiduoda tai psichologiniai dvikovai Svajūnas Jonauskas, jis įsiveržė į priekį, čia prieš paskutinysis ratas kol kas. Na ir dabar Svajūnas stebi savo varžovą, jis yra priekyje, kągi startuoja paskutinysis ratas ir vis dar nėra labai labai didelio greičio, netrukus jis jau turėtų būti išvystytas. Jeigu Svajūnas išsaugos lyderio poziciją, tai rezultatas šiame pusfinalyje taps 1-1. Kągi, prasideda pats įdomumas šiame pusfinalyje ir lieka labai nedaug. O labai greitas dabar Vasilijus. Tai spės aplenkti, taip Vasilijus įsiveržė į priekį ir Vasilijus laimi šį pusfinalį, rezultatas tampa 2-0, jis yra finale. Ir galime su tuo jį pasveikinti, netrukus merginų taip pat 200 metrų sprintas. Čia dar kartelį jūs matote tą situaciją, kai nei vienas, nei antras nenorėjo įsiveržti priekį ir nei vienas, nei antras o tiesiog nevažiavo, o laukė ir žiūrėjo, ką darys varžovas. Simona Krupeckaitė ir Mirjam Vese iš Italijos. Taip pat pusfinalyje 1-0 priekyje kol kas yra Simona, čia jos varžovė Mirjam. Ir tie patys, ta pati situacija, tie patys trys ratai. Ir jeigu Simona iškovoja pergalę, ji taip pat keliauja į finalą. Miglė Marozaitė ir Viktorija Šumskytė kitame pusfinalyje. Simona kol kas nusprendė būti ta, kuri viską iš galo žiūrės, kaip elgiasi varžovė. Na ir po truputėlį turėtų didėti greitis. Aukščiau trekė važiuoja Simona. Netrukus paskutinysis ratas.
Štai išvažiuoja į paskutinį ratą abi dviratininkės Simona ir Miriam. Simona labai labai didelis greitis, jie jau aplenkė Italiją, reikia išlaikyti tą pirmąją vietą ir tiesiausių kelių keliauti į finalinį važiavimą. Taip sugeba Simona iškovoti pergalę, 2-0 ji jau laimėjo prieš savo varžovę iš Italijos ir ką, ir galim pasveikinti Simoną keliaujančią į finalą. Miglė Marozaitė ar Viktorija Šumskytė sudarys jai kompaniją, mes sužinosime jau vėliau. Nes pastarosios dar nėra išsiaiškinusios, kurigi turėtų būti ta stipriausioji. Na ir ta, kuriai turėtų atitekti vieta finalinėse varžybose. Čia Miglė. Miglė Marozaitė. Ir šalia jos Viktorija. Na ir žiūrėkime dviejų lietuvių dabar tą patį sprintą. Dvi Lietuvos dviratininkės, kurios pabandys pergudrauti vieną kitą. Kągi, dabar man bus dar lengviau, kadangi turiu šalia ir specialistę prie pulto. Miglė Marozaitė ir Viktorija Šumskytė. Miglė kol kas priekyje ir labai trumpai apie šias sportininkės ir apie jų važiavimo stilių. Ką tik matėme sprinto antrojo važiavimo finalą. Pusfinalį dar, ar ne? Taip, tai dar pusfinalį, bet jau trečio važiavimo visgi nebebus, kadangi Miglė Marozaitė laimėjo du kartus. Lygiai taip pat kaip ir Simona, ir Miglė su Simona sudarys finalinę porą. Ar yra šansų Miglė pasipriešinti Simonai? Žinoma, jaunoji karta. Taip. Trumpai apie Miglę, kad žinotumėm daugiau apie tą jaunąją kartą, kuo jį yra stipri ir kuo jį gali nustebinti Simoną. Taip, tai mūsų Miglė yra labai kovinga. Jį neseniai vykusime Šveicarijos jaunių ir jaunučių čempionate. Šveicarijos, atsiprašau, užėmė antrąją vietą. Tai hito rungtyje ir sprinto rungtyje antrasis vietas. Tai tikrai yra labai stipri sportininkė, kuri žengė Simonos pėdomis ir, manau, bus yra irgi jau dabar mūsų Lietuvos tikrai treko žvaigždė. Bet jeigu mes kalbėtumėm konkrečiai tik apie sprintą, tai turbūt neužtenka būti greitam ar greitai, bet kokiu atveju tu turi būti gudresnis už savo varžovo. Kaip renkas tas taktikas dviratininkai ir dviratininkės? Tikriausiai treneriai tiek ir treneriai tiek sportininkai išanalizuoja šiek tiek, kiek turi laiko pačio priešininko visas taktikas. Vieni kitus, manau, daugiau mažiau pažįsta.
Ir taip nusprendžia tuomet, kokia bus taktika, ar sprintuoti iš karto, ar šiek tiek laukti ir užimti antrąją poziciją, stebėti, būti kaip ir, kaip pasakyti, valdyti šiek tiek tą situaciją, kadangi tu priekyje matai sportininką, jam tenka žvalgytis ir žiūrėti, kurioje tu pozicijoje, kaip tu elgsiesi. Tai taip, tai tikriausiai priklauso ar nuo pačio sportininko, galbūt kas jam yra artimiau, priimtiniau, bet taip neužtenka būti tik stipriausiu ir sprintuoti. Tenka labai analizuoti priešininką ir pačią situaciją, kuri vyksta treke. Užsiminėt apie jaunąją kartą, bet vis tiek aišku, kad daugeliui Simonos vardas yra garsiausias Lietuvoje. Ar ji dar, kaip čia liaudiškai tariant, turi parako varžytis taip gerai ne tik Lietuvoje, bet ir didžiuosiuose turnyruose pasaulyje? Taip, manau, kad Simonos vardas tikrai dar neblėsta pasaulio visose horizontuose ir labai tikimės jos sėkmingų pasirodymų 2020 mūsų Tokijo olimpinėse žaidynėse. Na, dabar matysime lenktynes dėl taškų moterų ir trumpai apie pačią esmę šitų varžybų. Taip, tai važiuoja sportininkas atitinkama, šiuo metu važiuos 80 ratų distanciją ir važiuojant bus 8 tarpiniai finišai, tai kas 10 ratą bus sprintuojama, išgirsite skambutį skambant ir tuomet pirmos 4 sportininkės, kurios kirs finišo liniją, gaus atitinkamai taškų ir tai bus nuspręstas, kas yra mūsų varžybų nugalėtojas. Taip pat, kitaip tariant, gali finišo liniją kirsti ne pirmoje vietoje, bet jeigu daugiau tų tarpinių finišų būsi taip greičiausia, tada ir tapsi laimėti, ar ne? Taip. Trumpai supažintinkime su dalyvėmis, 10 jų iš viso. Anita Ivona Stemberg, Norvegija, Elzbeta Bacikova, Slovakija, Tatjana Paler, Vokietija, lietuvės, Olivija Baleišytė, Kristina Kazlauskaitė, Rusijos atstovės Marija Rostovceva ir Anastasija Hulkova, dar viena Rusija Marija Averina, lietuvė Jovita Sakavickaitė ir Frančiska Braus iš Vokietijos. Kalbant apie lietuves, ką galima pasakyti apie jas? Olivija, Kristina, Jovita? Taip, visos tikrai stiprios, mūsų sportininkės, tačiau tikriausiai garsiausias vardas yra Olivijos Baleišytės, kuri tikrai demonstruoja puikią formą ir tikrai puikius rezultatus. Ji 2016 metais tapo Europos čempionė, būtent treke. Taip, tai tikrai kiekvienose varžybose galima pamatyti labai dažnai Oliviją ant pakylos, kadangi tai yra labai, labai pajėgi ir labai gabi sportininkė. Šiaip 80 ratų 20 km sudaro. Matau, kad čia irgi to taktinio žaidimo yra turbūt ne ką mažiau negu sprinte. Taip, tai. Dar taipogi yra grupinių lenktynių dėl taškų. Viena iš specifikų lenktynių tai, kad jeigu sportininkas sprintuoja ir pavyja grupę vienu ratu, tai jis gauna 20 papildomų taškų. Tuo tarpu, jeigu tave aplenkia grupė, tu atsilieki ir tave aplenkia grupė ir tuomet tau minusuojami 20 taškų. Tai čia irgi pasirinkimo tikriausiai pagal galimybės arba tą pačią tikriausiai varžybų ta visa eiga yra sprendžiama ar gauti taškus, ar pavyti sportininkus ratu ir taip užsidirbti 20 taškų. Kol kas Lietuvos atstovės pasirinkusios tokią taktiką važiuoti vidury to dešimtuko, bet kol kas iš esmės tai nieko nesako ir nieko nekeičia. Kada galima daryti pirmasis išvadas, kokia situacija? Štai ką tik buvo vidury, mes jau matome pirmaujančias dvi Lietuvos merginas. Taip, tai galbūt tiksliau, nežinau ar tiksliau, bet tai yra daugiau vedančios grupę dviratininkės. Tai taip, jos teoriškai jos yra tikrai pirmaujančios, tačiau
tačiau jokios įtakos tai neturi varžybų. Ypač dabar dar, kol lieka 4 ratai arba kilometras iki to pirmojo tarpinio finišo. Taip, dabar jau šiek tiek pamatysim tam tikrus ir taktinius galbūt žaidimus, susidėliojimą sportininkų, išsidėliojimą treke, kaip bus kovojama dėl tų taškų. Ir visai neužilgo, artėjant paskutiniam ratui, tikrai matysim tą aktyvesnę kovą dėl taškų, o jau ir toliau žiūrėsim, kas bandys sprintuoti ir taip gauti dar papildomus 20 taškų. Liko 2 ratai iki pirmojo tarpinio finišo. Taip, tai matom, kad tikrai ir greitis didėja prieš tarpinį finišą ir sportininkės ruošiasi sprintuoti. Ir stebi viena kita, kas yra priekyje, dar turi laiko žvilgtelti ir per savo petį, kur yra varžovės. Taip. O ką, dabar jau greitis tikrai didžiulis. Tai bus paskutinis ratas, skambutį tuo jums išgirsime ir tikriausiai matysime sportininkų sprintą, ką jau ir matom. Rusė sportininkė sprintuoja ir veda tuomet. Na, už jos iš kart yra ir Olivija Baleišytė. Taip. Ar sugebės išsaugoti antrą vietą, ar sugebės pakilti pirmą. Taip, labai, labai, labai didelis greitis. Ir taip antroje vietoje, o kol kas Anita Ivona Stenberg, Norvegijos atstovė. Gauna 5 taškus. Teko galbūt su ja susidurti, kas tai yra per sportininkė? Ne, man neteko. Neteko. O šiaip labai labai iš toli sugebėjo sportuoti ir tikrai nebuvo panašu, kad ji galėtų varžytis dėl pirmos vietos. Tik pirma vieta gauna taškus, taip? Ne, gauna pirmos 4 vietos. Tai Olivija gavo 4 taškus, trečioji vieta gavo 3 taškus, o ketvirtoji vieta gauna 1 tašką. Na, dabar priekyje jau ta pati Olivija Baleišytė, kuri antrą vietą užėmė tame pirmajame tarpinėme finiše, vėl tenka laukti iš esmės poros kilometrų, netgi daugiau 2,5 kilometro, kad būtų antras tarpinis finišas, bet susidaro įspūdis, kad dabar nuo 10 iki 13 rato, 14 rato greitis yra kur kas didesnis. Čia įprastas dalykas. Taip, priklausomai vėlgi, kokią taktiką pasirenka sportininkai. Matom pabėgimą 3 sportininkų, dabar jau susidaro pabėgimo grupė, kurios sprintuoja ir bandys tikriausiai gauti 20 taškų. Tačiau mūsų peletonas, didžioji mūsų grupė, nepaleidžia sportininkų ir bando pagauti, taip automatiškai turim tą didesnį greitį. Norvegija ir toliau pirmoje vietoje, bet tos gal ne pirmaujantį, o vedantį tą mažą dabar grupelę. Nes ta pirma vieta keičias taip dažnai, kad net... Taip, kiekviena sportininkė tikriausiai taupasi save, nes pirmąjį sportininkė yra sunkiausia, kadangi yra didžiausias pasipriešimas vėjo, tai važiuoti už sportininkės yra žymiai lengviau. Ir jokio skirtumo, kad tai yra dengtame manėžė, tas vėjo pasipriešinimas. Ne, vis tiek turim tą. Nu, pažiūrėkim, buvo atsiplėšus grupė ir nebėra atsiplėšus? Taip, pagavo mūsų didžioji grupė, mūsų 3 bandančias pabėgti sportininkės. Ir taigi visos, tik viena atsilikusi mūsų lietuvė yra 47 numeris. Jovita Sakavickaitė. Tikriausiai taip. Lėtina greitai. O už poros ratų mes matysime dar vieną smagų reikalą. Tiek 2 km, 2 km, 200 m yra tokie, tarsi apšilimas prieš tuos 300 metrų tam, kad būtų gauti taškai. Na ir kai bus kirsta dabar starto finišo linija, vėl pasigirsta skambutis. Štai, girdit signalą. Sportininkės mano patekti į grupės priekį, kad būtų kuo patogiau sprintuoti, gauti taškus. Ir vėl Norvegijos atstovė Anita ir Olivija Baleišytė tarp pirmaujančių. Ar vėl taip įsidėstis jos? Panašu. Taip, lygiai tas pats. Pirmoje vietoje Anita Ivonė Stenberg, jau 10 taškų jos sąskaitoje ir 8 taškus turi ir Olivija.
Na ką, netrukus ir tas momentas, kai ratu bus aplenkta Jovita Sakavickaitė. Taip, tai matom, kad jau viskas yra pavyta, tai ji netenka, gauna minus 20 taškų. Marija Rostovceva iš Rusijos, ketvirtoji liko... Antrajame tarpinėme finiše, taip? Taip. Nu ką, daugiau kaip 5 kilometrai jau įveikti. Labai galingai atrodo, kai dar 57 ratai, bet tas ratas yra įveikiamas beprotiškai dideliu tempu. Ir dabar nuo starto yra prabėgusios beveik 8 minutės. O grupę veda Jovita Sakavickaitė. Kaip ir vėl, rato nebėra skirtumo tarp jų. Šiek tiek pailsėjo sportininkė, gal bando ir padėti savo komandos, tikriausiai draugiams. Labai didelis skirtumas, ar tavo komandoje važiuoja 3 dalyvės ar viena, ne? Taip, bet kokiu atveju tikriausiai turi įtakos, tačiau trekė gal tai yra mažesnė. Mažesnės, nežinau, svarba, gal. Plente tai yra daug svarbiau turėti komandos draugų, kurie galėtų tau padėti. Tačiau ir trekė yra tikrai labai svarbu. Kadangi tikrai sportininkai gali padėti tiek užimti tam tikrą poziciją, tam taip pat ir pabėgime padėti. Tai labai įdomu, vėl praėjusiame rate buvo 3 sportininkės atsiplėšusios nuo varžovių, bet labai greit ta didžioji grupė pavijo ją. Olivija vėl antroje vietoje. Iškart po Franciskos Braus iš Vokietijos. Taip, mūsų 2 lietuvės sportininkės bando pasivyti grupę ir neatsilikti nuo jos. Šiek tiek sumažina greitį grupę. Nu, tik skirtumas tarp Jovitos ir Kristinos Kazlauskaitės, tas, kad jas skiria vis dar vienas ratas. O dabar matome vieną iš merginų labai stipriai pabėgusiai į priekį. Taip, jeigu neklystų Vokietijose. Taip, Tatjana Paler. O jeigu aš neklystų, tai ji antrą tarpinį finišą užbaigė 3 vietoje. Nu, dabar jos persvara jau yra milžiniška. O vertinkim tai, kad dabar 3 tarpinis finišas. Labai keista, kai tokiu dideliu skirtumu leido atsiplėšti savo varžoviai, kuriai iš esmės bus dovanojami 5 taškai. Taip, dabar bus kovojama dėl likusių taškų. Taip pat matėm Vokietijos sportininkę priekyje, kuri taip pat, kaip ir minėjau, tie taktiniai, komandiniai žaidimai galbūt šiek tiek pristabdė grupę, kad šiek tiek sumažino ir tą patį greitį, kad būtų kuo sunkiau jos komandos draugė pasiekiama, pagaunama, vadinama. Nu taip, tokiu, vadinkim, paprastu būdu iškovoti 5 taškai, 4 vėl keliauja į Anitos Stenberg sąskaitą, tai toks neoficialus skaičiavimas, bet ji jau turi 14 taškų. Dar į lenkimą turi, ar ne, ratu? Ne, lenkimo rantu kol kas nei vienas sportininkas neturi. Turi tik atsilikimą. Ai, kurį aplenkti? Tai 14 taškų, Olivija Baleišytė, 4-4-3, 11 taškų turėtų turėti. Nes dabar jį trečiai tarpinį finišą pasiekė 3 vietoje. Nu, ir toliau išlaiko Vokietė ryškę persvarą. Matoma, grupė važiuoja gana pasyviai, tikrai nerodo iniciatyvos pagauti sportininkę. O dabar turbūt kokius 5 ratus, tam nėra jokios prasmės. Ar gali būti prasmė? Ne, nebent sportininkės tikrai bus visos suinteresuotos, kad Vokietijos sportininkė negautų taškų ir taip pat neturėtų galimybės šiuo pabėgimo prisivyti grupės. Taip pat jau matom Norvegijos sportininkai, o gal ir klystų. Vokietijos atstovė 13 taškų, ar ne? Aš teisingai supratau.
Tai... Jeigu 13 taškų, tai situacija yra tokia, kad Norvegija kol kas pirmauja, antroje vietoje Vokietė ir trečioje yra Olivija Baleišytė iš Lietuvos. Lietuvės buvo ką tik pavytos, Vokietės sportininkės vienu ratu, tai sakė Vickaitė, mūsų Jolita turės du ratus. Ir netrukus ir ketvirtasis, ketvirtoji atkarpa, ketvirtoji žyma, ketvirtas tarpinis finišas, lieka porą ratų. Taip kad vėl bus dėl ko pasistengti, bet atrodo, kad Vokietis net nesistengia pavyti tą pagrindinę grupę. Taip, žiūrėsim, ko baigsi šitą situaciją, ar iš tikrųjų grupė pamatys, kad jau labai aktyviai. Ir artėja prie rato lenkimo. Taip. Panašu, kad nusprendė neleisti sportininkį Vokietį prisivyti. Grupė tikrai nevažiuoja aktyviai. Taip, tai viskas. Vokietė pavijo mūsų grupė įgyja 20 taškų. Ir paskutinis. Nebepatempia Vokietė tokiu tempu kaip ta pagrindinė grupė. Tai yra natūralu, jie dėjo labai daug pastangų, kad jas pavytų visų ratų. Bet kokiu atveju Vokietė ir čia užsidirba dar 5 taškus už pirmą vietą, ar ne? Finišavusi greičiausiai. Taip, jeigu nesu tikra, nepamačiau, bet... Vokietė, taip, dabar, kadangi jau teoriškai buvo grupėje, tai jau skaitosi, kad jie atsiliko nuo grupės. Jau gavo 20 taškų, tai jau nebesiskaito, kad jį gauna papildomus 5 taškus už tai, kad laimėjo ir tarpinį finišą. Kadangi jau įsiliejo į grupę, tai jau automatiškai gauna 20 taškų ir nebe... Nu, tai reiškia, nei vieno taško toje ketvirtajame tarpinėme finiše nepavyko užsidirbti, bet... O štai dabar kaip tik patvirtinimas yra dėl tų 20 taškų. Beveik 15 minučių prabėgo nuo duoto starto ir jau daugiau kaip pusė distancijos yra įveikta. Liko, kas liko? 4 tarpiniai finišai. Ir vienintelė Lietuvos atstovė, Kristina Kazlauskaitė, dabar yra toli nuo grupės. O ar aš teisingai matau, kad apskritai tik 2 lietuvės liko, ar ne? Taip, Jovita Savkevickaitė pasitraukė iš varžybų. Taip, jau dabar yra kartu su apšilinėjančiais dalyviais. Nu, jau buvo didžiulis atsilikimas, kai kurios varžovės lenkė 2 ratais. Taip, tai nusprendė sportininkę palikti treką ir pasitaupyti save kitoms varžyboms. Nu, mes nenumaldomai artėjom prie dar vieno tarpinio finišo, atrodo 10 ratų, bet tai, kad žiūrėti ratai tik mažėja ir po truputėlį dviratininkės artėja prie paties finišo. Taip, greitas tikrai nėra mažas ir tie kilometrai tikrai ratai tirpsta. Panašu, kad Kristina bus vėl pavyta visų ratų. Taip. Jau net nepanašu, o ji yra aplenkta visų ratų. Daugelio varžovių. Taip, ir sportininkės jau ruošiasi tarpiniam finišui. Taip, paskutinis ratas prieš tarpinį finišą. O priekyje Frančiska Braus. Bet daugiau dėmesio norėtų skirti Lietuvos atstovai. Jis šiuo metu yra 4 pozicijoje. Na ir Olivija turi didžiulį
greitį, yra pasiekusi didžiulį greitį, įsiveržė į antrąją vietą. Ar sugebės išlaikyti jį dabar trečioje pozicijoje yra Lietuvė, jau antra ir dar kartelį, dar keturi taškai. Taip, taip. Kažkaip visi tarpiniai finišai taip susidėlioja, kad po Norvegijos atstovės yra Olivija. Nepatraukė iki Norvegijos. Gal šiek tiek Olivija irgi tauposi, galbūt dar vienai rungčiai, kuri jos laukia. Na, dar bus galimybė stebėti ir sprinto finalinės kovas tiek tarp vyrų, tiek tarp merginų. Priminsiu, kad tarp vyrų Mateušas Rudikas ir Vasilijus Lendelis pateko į finalą, čia truputėlį toliau, na, o merginų grupėje abi Lietuvos atstovės, Simona Krupeckaitė bei Miglė Marozaitė. Visi keturi pusfinaliai baigėsi 2-0, taip kad atsitiktinumų nėra, kas pateko į finalą. Bet dar aišku, iki to sprinto nuteks sulaukti 26 ratų, kuriuos važiuos merginos, ne važiuos, o važiuoja merginos treke. Nu ką, į priekį įsiveržė trumpam bent jau Olivija. Būtų visai geras vaizdas, jeigu jai pavyktų atsiplėšti nuo visos grupės. Taip, taip. Likus 25 ratams mes turim pirmoje vietoje Tatjana Paler, Vokietijos atstovė, kas tikriausiai buvo... Nu, tie 20 taškelių už įgytą rato persvarą, aišku, labai stipriai pakėlė jos akcijas. Dar yra tikrai 24 ratai, situacija dar tikrai gali keistis, jeigu sportininkas tik tai norės ir aktyviai važiuos, tai tikrai... Tik gali noro neužtekti. Kita kart galimybės su norais nesutampa. Nu ką, liko tik 3 rateliai iki dar vieno tarpinio finišo. Šia, man atrodo, vokietė nebando, ar vis tik bando vėl atsiplėšti nuo grupės. Taip, mūsų Tatjana Paler bandė šiek tiek patampyti, paerzinti mūsų grupę. Nu, Olivija, taip spėjau, kad yra trečioje vietoje po tų visų tarpinių finišų, nes jį turėtų atsilikti prieš Norvegijos atstovę Anitą Stenberg, bet visas kitas, nu, aišku, pirmoje vietoje minėta Tatjana Paler iš Vokietijos. Paskutinis ratas prieš tarpinį finišą. Olivija kažkur toli. Bet yra galimybė... Kol kas tik penktoje pozicijoje Lietuvė. Ką, paskutinysis posūkis, reikia bandyti berštis aukštyn. Ne, nepavyks šį kartą to padaryti, tik vienas taškelis papildomas į kišenę. Ne, Olivija buvo penkta. Ai, penkta, tai nieko negaus. Nieko negavo Olivija. Tai dabar realiai turbūt ta trečia vieta tokia būtų kaip ir logiška, jeigu pavyktų išlaikyti ją. Taip, manau, būtų tikrai sąžininga. Liko vienas tas tarpinis finišas ir tas pats tikrasis finišas. 21 minutė prabėgo nuo duoto starto, o merginos jau įveikė 63 ratus. Tai visos sportininkės važiuoja grupėje, kol kas niekas jokios iniciatyvos nerodo. Bėgti ir įgyti 20 taškų, gauti 20 taškų. Na, čia dabartiniai situacijoje, jeigu ta pati Olivija turbūt, jeigu ji nori arba dar galvoja, jog gali būti aukščiau nei trečioje vietoje, tai
tas bandymas įgyti ratų persvarą yra vienintelė išeitis. Taip, matom, kaip tik Olivija ir bando rodyti iniciatyvą ir bėgti. Tikrai matom, atiduoda visas jėgas už jos. Anastasija Hulkova. Taip, dalyvauja pakeitime, kartu dirbdama su Rusijos sportininkė, tačiau grupė tikrai sportininkių nepaleidžia. Labai labai mažas skirtumas tarp pirmo dueto ir Anitos Ivonos Stenberg. Taip, visgi pabėgimas baigtas, nebėra skirtumo. Ne. 4 ratai iki dar vieno paskutinio tarpinio finišo. Vėlgi matome šiokį tokį pabėgimą, ne, visai aktyvų pabėgimą, tai Vokietijos ir Norvegijos atstovės. Dvi pirmaujančios merginos šiame... Tačiau matom, dairosi atgal, tai nusprendė aktyviai nebevažiuoti, nebedaryti aktyvaus pabėgimą. Nu, tai jau vienoda situacija. Netgi ir vokietė, kuri gavo 20 taškų už pasivytą ratą. Taip, kad Olivijos situacija net ir dabar nėra tokia užtikrinta, ji yra trečioje vietoje, bet pagal tai, ką skelbia mūsų teisėjai, tai tik vieno taško persvara prieš ketvirtojo vietoje esančią Mariją Rostovcevą. Na, o Anita Ivonė Stenberg ir Tatjana Paler turi po 25 taškus ir jos abi yra lyderės. Kągi, paskutinis ratas prieš dar vieną tarpinį finišą. Olivijai reiktų paskubėti, ji yra ketvirtoje vietoje kol kas, bet visas ratas galimybių didesnį skirtumą. Norvegija vėl labai labai galingai veržiasi į priekį, tačiau jos nepaleidžia vokietė. Vis tik bus net ne vokietė, trečioje, aš tai teisingai išvelgiau, liko Olivija. Buvo tikrai labai nežymus tarpas, manau, kad bus reikalingas foto finišas, kuri sportininkė visgi finišavo trečia, o kuri visgi ketvirta. Paskutiniai 10 ratų. Dabar, jeigu neapgauna atmintis, tai Anita Ivonė Stenberg vėl iškovojusi pirmą vietą, jau įsiveržė į priekį prieš Vokietijos atstovę, nepaisant jos 20 taškų. Taip, tai Olivija buvo tarpinėme finiše trečioje. Taip, tai gavo 3 taškus. Gerai matyti, kaip sportininkai važiuoja tuos ratus tarp tarpinio finišo iki kito tarpinio finišo, o sportininkai pakyla į viražą, šiek tiek taip kontroliuodami savo greitį, o tuo tarpu, kai jau artėjo finišas, tai sportininkus tikrai pamatysime susirikiavusių žemai, tam, kad išvystyti ir didesnį greitį ir taip pat turėti gauti distancijos pranašumą, kadangi tai yra trumpesnė distancija. Kai aš dabar bandau skaičiuoti situaciją, turėtų būti taip, kad Olivija Baleišytė, kuri turėjo vieno taško pranašumą prieš Rostovcevą, Rusijos dviratininkė dabar padidino persvarą iki 2 taškų. Na ir labai labai svarbu tą paskutinį. Tai tikrai ir svarbus Olivijai šie taškai. Ir labai svarbus galutinis mūsų finišas. Šiaip jau nemaža persvara tarp Anitos ir Tatjanos. Norvegija jau dabar ryškiai pirmauja prieš Vokietijos atstovę. Labai lengva paskaičiuoti, jeigu tik 25 taškus turi Tatjana Paler, sugebėjusi 20 taškų susirinkti aplenkusi ratu, o daugiau praktiškai tų taškelių ne kažką ir pasirinko. Dabar bando atsiplėšti. Vokietijos sportininkė sprintuoja Olivija mūsų ketvirtoje pozicijoje. Paskutiniai 4 ratai. Finiše taškai
galutinio finišo, čia trys ratai. Taip, tai galutinis finišas vėlgi yra svarbus taškų skaičiumi, kadangi galutinis finišas, kur taškai dvigumenėse, taigi pirmoji vieta gauna 10 taškų ir atitinkamai žemės. Bet jau situacija yra tokia, kad pirmųjų dviejų nieks neaplenks, nes antroje vietoje esanti Tatjana Paler lenkia 11 taškų, Olivija, taip kad linkėjimai, kad išlaikytų tą trečią vietą. Kągi, prieš paskutinysis ratas. Ir antroje vietoje kol kas yra Olivija, prieš ją šio etapo ir šių lenktynių lyderė ir favoritė iš Norvegijos. Taip. Už jų trečioje vietoje matome Slovakijos. Jeigu pavyks išlaikyti bent tą antrą poziciją, tai taip, pavyks išlaikyti antrą poziciją Olivijai Baleišytei ir tai reiškia, kad ji užima trečią vietą. Taip, ir gauna 8 taškus, labai džiugu. Taip, tai 20, beveik 8 minutės. Vargo merginos. Vargo merginos. Taip. Arba jautė malonumą. Čia kam kaip turbūt. Netrukus turėtumėm išgirsti galutinius rezultatus, bet čia turbūt viskas aišku yra. Anita Ivone Stenberg pirmoje vietoje, antra Tatjana Paler ir trečioje vietoje Olivija Baleišytė. Beveik pusė valandos smagumo taškų lenktynėse ir netrukus turėsime galimybę stebėti ir kitas rungtis. Kągi mes po taškų lenktynių, moterų taškų lenktynių, netrukus turėsime galimybę stebėti vyrų mažąjį finalą ir vyrų finalą sprinto rungtyse. Aleksejus Nosovas iš Rusijos prieš Svajūną Jonauską dėl trečios pozicijos. Kaip tik jie jau pasiruošė. Matote, ketvirtuoju numeriu pažymėtais marškinėliais Aleksejus Nosovas ir Svajūnas Jonauskas. Na, prie manęs prisijungė ir šio renginio šeimininkas, dviračių sporto federacijos prezidentas. Sveiki gyvi. Labą dieną. Nu, tai trumpai apie savo šventę, apie savo malonumą, ką papasakosit? Nu ką, papasakosim, labai džiaugiuosi, kad ta šventė įvyko, dėl to, kad kasmet, žinot, yra visokių, reiškia, visokių trūkdžių, visokių dalykų, visokių problemų, bet kai šventė įvyksta, tada džiaugiuosi pirmiausia, kad jinai įvyko. Po to, reiškia, žiūri,
kaip jinai įvyko ir po to suvedi rezultatus, ką ta šventė davė ir ką sugebėjom iš jos pasimokyti, ką sugebėjom. Gerai, negatyvo nereikia, kas yra pozityvaus? O, čia tai tikrai teisinga nota. Pozityvų yra tai, kad vis tik dalyvauja daug šalių, mes labai norėjom, kad ta Panevėžio šventė, treko šventė taptų tradicinė, jinai jau yra tradicinė. Tai, kad šiandien dienai čia yra labai daug šalių, kad ir nepadaug... Aš truputį jūs pertrauksiu, pažiūrėkim finišą. Ai, ne, dar vienas ratas, atsiprašau. Tai jau dabar, va, jūs Ivanauskas pažiūrėkite. Po finišo pratęsit savo mintį gerai, nes Svajūnas ir Aleksejus Losovas iš Rusijos. Dabar Rusas yra įsiveržęs į priekį. Persvara yra labai, labai nedidelė, bet panašu, kad kovoje dėl trečiosios vietos Rusas įsiveržė į priekį 1-0. O dabar tęskit savo mintį apie pozityvius dalykus. Tai pozityvų tiek ir yra, kad džiaugiamės, kad Panevėžio trekas vis dar šiek tiek yra dviratininkų trekas, ne tik tai krepšinis, ne tik tai kitos sporto šakos, nes dabar jau čia trekė dviratininkam darosi sunkoka, tai čia toks gal ir net negatyvus, bet realistinis dalykas, tai labai džiaugiamės, kad dar galim čia daryti tos renginius. Ir iš tikrųjų džiaugiamės, kad turim sportininkų, kurie čia gali važiuoti. Bet šiandien, jeigu matėte, ilgai šnekėjom atsistoję salėje viduje treko ir kalbėjom apie tai, kad turim pasiūlymą rengti Europos čempionatą jaunučių, taip pat elito ir kalbom, kad ir su gerbiamu meru kalbėjom ir su treko vadovybė, ar galėtume tai padaryti, tai yra gana pozityvu, tai reiškia, kad Europa nepamiršo mūsų 12 metų elito čempionato, kurį čia darėme, kuris buvo tikrai labai labai vykęs, visi prisimena ir visi rašosi vėl mūsų namušiai, mūsų treką, vėl tokia šventė, kad mes organizuotume tokio lygio varžybos. Tai va, iš lėto pradėjom dėlioti tą strategiją. Tai čia kuriais metais? Tai dabar galvojom apie 19 ir 20. Galvojom, kaip kurio amžiaus grupė ir kokio lygio varžybos bandyti čia reikia padaryti. Ar buvo sportininkų, kuriuos labai norėjot matyti ir matote, ir ar buvo tokių, kuriuos labai norėjot matyti, bet jie netvyko? Nu, paprastai ir Bagdonas važiuodavo, aš taip turėjome lietuvius, ar ne? Tai šiandien gal nėra, jų kalendoriai neleido matyti čia dalyvauti, bet tikrai labai su maloniai nustebęs ir džiaugiuosi, kad yra Ramūnas Nalabauskas, kuris, aišku, šiandien dienai yra tokiam, sakykim, gal tokiam tarpiniam pasirinkime, jisai po lygos ir plente nepasiekė savo aukščiausio, reiškia, parametrų, bet tai, kad jis atvažiavo ten, kad bando jėgas čia, tai aš manau, kad yra puiki motivacija mūsų jaunimui, tai kad... Apskritai turint Ramūną ir Simoną Krupeckaitę vienose varžybose, tai nelabai daugiau apie ką gali svajoti. Tai dėl to ir manau tai pasakyti kaip didžiulį pozityvą. Ir dėl Simonos yra labai pozityvi situacija, nes dar prieš savaitę kitą, prieš Europos čempionatą, dar taip klausimas buvo iškilęs, kad Simona galbūt atsisakys iš vis sportuoti, bet ir kaip matėte, Europos čempionate gal ne viskas taip pavyko, kaip jie planavo su gerbimu Dmitrijum, bet aš labai džiaugiuosi, kad tas čempionatas buvo postumis į pliusą ir Simona toliau važiuos. Pristatysiu dabar sprinto finalo dalyvius. Pirmiausia, lietuvis Vasilijus Lendelis ir Mateušas Rudikas iš Lenkijos. Pirmasis finalo važiavimas iki dviejų pergalių, kaip ir pusfinaliuose, kaip ir kitose etapuose. Na ir vėl nuo pat pirmųjų metrų prasideda taktiniai žaidimai, taktinės gudrybės, kurį. Labai daug psichologinių dalykų yra, tikriausiai čia dabar dar fizinės jėgos nėra įsijungę. Čia žaidžia iš tikrųjų psichologija. Tuo sportas ir įdomus trekė, kad atkarpa yra iš tikrųjų atstumai nėra dideli, o psichologijos čia yra labai daug ir iš tikrųjų, kai supranti šitą sportą ir šitas disciplinas, tada supranti, kad reikia šiek tiek kitaip žiūrėti, negu tiesiog į paprastą važiavimą nuo taško A iki taško B ir tik tai greitis. Čia yra labai daug sportų. Na, pažiūrėkim, dabar tokiu greičiu galėtumėt kiekvienas jūsų važiuoti ir tą daryti žymiai greičiau. Tačiau čia ir prasideda tie psichologiniai žaidimai. Iš to seka, kad, sakykim, labiau patyrusiems dviratininkams, nu, sprintas kaip ir turėtų būti pranašumas, vis tiek gudresni jie yra, ar nebūtinai? Matot, čia yra sprintas, vis tiek tuo ir skiriasi nuo kitų rungčių, kad vis tiek atkarpa yra labai trumpa ir labai greitai, reikia pasiekti didžiulį greitį. Ir iš tikrųjų, čia yra specifika, kodėl mūsų Simona daug metų buvo sprintų karalienė, dėl to, kad jinai pas ją yra didžiulis startinis greitis, tada, kai išeina į paskutinį ratą ir jinai... Iš tikrųjų ir dabar jinai tą demonstruoja, o kiti sportininkai turi talentą važiuoti ilgesnį distanciją, gal šiek tiek didesnių greičių, o čia jau, žiūrim, kova vyksta, matome, dabar išlėtų.
dar niekur neskuba dalyviai. Ir dar kartelį priminsiu, kad pirmasis finalinės važiavimas. Trumpai galbūt dar kol pasieks didį greitį apie tai, ką kalba užsienio treneriai apie tai, kas vyksta šiandien čia Panevėžyje. Nu, praėjau visas komandas, kurios užsiregistravusios dalyvauja šitam renginį. Tikrai visi yra patenkinti. Pirmoje visi yra patenkinti. Gal pasižiūrėkim dabar. Pažiūrėkim, Vasilijus kol kas yra pirmoje vietoje. Jis veda prieš Mateušą Rudiką. Rudikas labai stiprus. Įspūdingas greitis. Ar sugebės išlaikyti pirmoje vietą Vasilijus? Labai sunku pasakyti. Bet labai stiprus lenkas. Foto finišas, taip. Kiek maždaug išvystė greitį dabar dalyviai? Kiek gali būti? Prieš važiuojant tas kažkas. O čia lygiai taip, kaip kiekvienas mūsų buvo galėtų būti greitesnis ten pirmame antrame rate, tai turbūt nei vienas mūsų negalėtų būti greitesnis paskutinius metrus. Nu, norėtųsi išgirsti kuo greičiau informaciją. Ar pavyko Vasilijui Lendeliui išlaikyti pirmąją vietą? Jeigu ir pavyko tas atstumas, kuris skiria sportininkus, buvo minimalus. Dabar netrukus jau. Taip, merginos dėl trečios vietos. Miriam Vese iš Italijos ir Viktorija Šumskytė iš Lietuvos. Nu, aišku, kad turim jaunimo, kuris saugo. Ne tik simbolo viskas baigėsi. Iš tikrųjų, va, jūs sakot, kas pozityvaus. O taip džiuginu. O to čia ir atvažiuoju pamatyti, kas auga. Kaip atrodo tarptautiniam lyginiui. Šiai tai matot, suvažiavę tai nemažai šalių. Italija, Norvegija, Rusija, labai stiprus lenkai atvažiavę. Tikrai čia tokių labai stiprių čia senų kolegų. Norvegai tai čia treniruojasi, jie žino šitą treką, nes jie dar neturi savo trekų Norvegijoje, tai jie labai nemažai laiko čia praleidžia, kas irgi leidžia šiek tiek ir žinia apie Panevėžio treką paskleisti gerąją prasme Skandinaviją. Nu, mes sumatėm Anitos Ivonės Stenberg važiavimą lenktynėse dėl taškų ir turbūt viską pasako jos užimta pirmoji vieta, koks jos lygis, ar ne? Vis laukiu, kada pasakys, kas laimėjo pirmą vietą, bet na, dabar pažiūrėkime, ar sugebės Viktorija pavyti varžovę iš Italijos. Viktorija, va čia to vidinį ratų. Reikia paskui. Nepavyko. Nepavyko pagauti 1-0 priekį į Italiją. Nu, prieš tą didelį pagreitėjimą sugebėjusi užsimti savo geresnę poziciją. Apatiniu ratu praėjo, kadangi jisai, žinoma, yra trumpesnis. Nu, dabar Simonos ir Emiglės Marozaitės akistata. Aišku, vien pažiūrėjus į pavardes, nebejoju, kad daugelis užtikrintai sakytų, kad Simonai nebus ką veikti. Kuo Miglė gali nustebinti Simoną Krupeckaitę? Ar jau gali nustebinti? Aš manau, kad pagal fizinius duomenis Miglė tik iš tikrųjų gali nustebinti. Tik tai aš dabar pasakysiu, kad aš galiu atgarsiau sakyti. Aš dabar pasakysiu, kad turbūt čia yra didžiausia intriga, ką ir generalinis sekretorius suformuoja, tai yra psichologija. Nes perlipti per Simonos barjerą Miglė čia yra tam tikras, žinot, kaip mama nugalėti. Arba čia labai, labai dažnai, kai būna dėl ko krepšinį futbolę, kai tu tiesiog bijai nugalėti Madrido Realą ar dar kažką. Būtent va čia ta situacija turbūt yra, nes ir psichologiškai, kas būtų, jeigu nugalėtų Simoną. Nu, tai toks, ar čia tikrai esi pasiruošęs psichologiškai tam, kad tu tas žmogus, kuris ją nugalėjo. Šiaip Miglė labai stipri sportininkė ir daug vilčių mes ją dedam. Ir aš manau, kad kaip sparing partnerė Simona yra tikrai puiki sportininkė. Nu, kartu treniruojas. Nu, tai nuo to tas psichologinis žaidimas tampa dar įdomesnis, kai abi vienoje kitos stipriasias savybės žino. Žinot, Miglė yra jaunystė, žlumas, o Simona yra patirtis ir tas irgi žinojimas savo jėgų skaičiavimas ir visą kitą. Miglė kol kas priekyje žiūri, ką darys
žymiai tituluotesnė jos varžovė. Na ką, prasideda pats įdomumas. Nenori užleisti Simoną į pirmosios vietos Miglę ir paskutinis. Dabar žinoma, čia dabar arba atlaikys Simonas tempo ar ne, pasižiūrėsim dabar, nes Simona yra labai stipri paskutiniam pusrutulį, žiūrėkit, dabar paskutinis ir... Neįtikėtina. Jo, matot, kaip ir viskas. Bet sugeba kol kas pirmoje vietoje, nebesugeba. Simonas arkliukas yra paskutinis posūkis. Bet daugelis sportininkių jau jaunų tą žino ir kai nuvažiuojame Europą ir pasaulį, jau jos bando Simonai tempo primesti gerokai anksčiau, žinodamos, kad galbūt Simona tokio tempo visą ratą jau nebetlaikys, dėl to, kad Simona yra, turi savo arkliuką, nes paskutinė atkarpa yra labai greita ir stipri. Čia jau taktinis gudrybės, apie kurį pašai kalbėjome. Ja, dabar sprinto dalyviai turės galimybę pailsėti. Ar mes galim sužinoti, ar laimėjo Vasilijus Lendelis ar ne? Vasilijus Lendelis vis tik pralaimėjo po fotofinišo. Po fotofinišo paaiškėjo, kad pritrūko jam turbūt šimtųjų sekundės dalių, aš taip įsivaizduoju. O netrukus vyrų lenktynės, taškų lenktynės. Ir čia vėl turėsime galimybę matyti net 12 sprintų, 120 ratų arba 30 km važiuos 11 dalyvių. Andrejus Strimska, Slovakija, Filipas Taragelis, Slovakija, Stefanas Michalička, Slovakija, Mantas Januškevičius, Lietuva, Sergei Rostovcev, Rusija, Vitalijus Kornilovas, Latvija, Kasparas Punkrys, Lietuva, Kasparas Višnevskis, Lenkija, Ramūnas Nevardauskas, kodėl užrašyta Bahreinas? Nežinau, čia gal pagal registracijos vietą, nežinau. Rokas Gelžinis, Lietuva ir David Migas, Lenkija. 120 ratų, 30 km ir palyginkim taktinius žaidimus sprintė ir taktinius žaidimus štai čia lenktynėse dėl taškų, kur atrodytų absoliučiai kitas pasaulis. Ar ne, ten važiuoji greit keli šimtus metrų, čia turi kažkada greit važiuoti ir nuspręsti kada. Matau, čia visa atkarpa, kur yra gana ilga, jūs pats įvardinot 120 ratų, tai yra ką veikti, čia yra ilga atkarpa. Ir iš tikrųjų yra tarpiniai finišai, kuriuos reikia įsiskaičiuoti, nes tik tai tarpiniam finiše tu gali gauti taškų. Visa kita yra tarsi toks kaip ir pasiruošimas, taktika arba poilsis, bet čia tam ir ruošiasi, kad tie tarpiniai finišai yra be galo svarbu, arba pabėgti visų ratų, aplenkti grupę. Tai čia iš tikrųjų to veiksmo yra gana daug, kai žinai, tai tas 120 ratų yra daug kovos, daug veiklos. Ir mato turbūt, va čia yra mūsų Klaipėdos vaikinai. Gerbimo Šiukšdinio klubas, iš tikrųjų mes labai džiaugiamės, kad mes turim Vilniuje Staki komandą, kur yra tokia, kaip sakykime, mes ją kontinentinį vadinam, arba jau tokių vaikinų, kurie gali eiti didįjį sportą. Ir Klaipėdoj turim puikų klubą, kuriam vadovauja ir treniruoja tėtis ir sūnus Šiukšdiniai, tai va čia matotas šviesiai žalia uniforma, čia jų vaikinai. Dar trumpai, dėl ko taip išsidėsto dalyviai startą? Nėra čia kažkok, čia tiesiog yra, tiesiog sustato, kad viens kitam netrukdytų starto pozicijoje. Nes iš esmės čia lėkti niekur nereikia ir... Ne, čia tikrai nereikia lėkti iš pat kartais. Nebent jeigu nusprendi, ar dažnai nusprendžia dalyviai, pavyzdžiui, nuo pirmų ratų aplenkti varžovus visų ratų? Žinoma, kad būna taip, ar ne? Būna visai būna. Čia varžybos yra varžybos, taktika yra kiekvieno skirtinga. Žinoma, kai žiūri Europoje ir pasaulyje, tai išvažiuoja tas varžybas komandom ir komandos taip kaip ir plente, kaip turbūt Matelio filme, kaip žiūrėjote. Tai yra tie, kurie dirba ir jie tie, kurie taškus neša, nes vieni blokuoja, tas eina ratų į priekį, kiti blokuoja, kad likusi pagrindinė grupė nesivytų pabėgusi. Čia labai daug taktikos yra, iš tiesų, kai supranti, tai žiūrovinė pozicija labai įdomi. Aš vat žiūriu dabar žiūrovus, kurių nėra gausu, bet matau labai daug veidų, kurie tiesiog jau čia ateina metai iš metų, kadangi teko dalyvauti ir atidarant šitą treką ir statant šitą areną. Ir iš tikrųjų matau to žmonės, šiandien, aišku, vyksta Panevėžio dienos,
ir visi panevėžiečiai dabar eisenoje yra, visi su vėliavom žygiuoja per miestą, tai turbūt natūralu, kad čia... Nu, atkreipsim dėmesį į Ramūną Neverdauską nebejotinai, raudoni marškinėliai, ant kurių irgi užrašyta Bahreina. Jo, tai jis turbūt užsiregistravo kokio tai savo klubo ar savo komandos vardu. Aš tikrai nepasižiūrėjau registracinių dokumentų, bet pats faktas, kad jis čia dalyvauja, tai yra iš tikrųjų įdomu. Jis dabar pradėjo labai neskubėdamas, pakankamai didelis dalyvių skaičius. 3, 9, 12, 16, 21 dalyvis. Netrukdo viens kitam, kada tiek daug sportininkų? Čia dar nedaug, žinokit. Čia tikrai nedaug. Jeigu Europos pasaulio čempionatuose, tai iš tikrųjų tų sportininkų kelis kartus daugiau. Ir iš tikrųjų grupė reikia mokėti važiuoti. Mes vat, turim dabar moterų tą kompleksinę rungtį, kur yra labai daug individualių ir paskui yra grupinės varžybos. Ir jūs, jeigu vat, žiūrėtumėte rytoj, kaip tik tai bus grupiniai važiavimai, tai mes turim puikių sportininkų, kurios visose disciplinose yra pirmose penketukininkose, grupiai negali važiuoti ir viskas. Griūna, nesugeba būtent rato, toks žargonas yra, reiškia, ir čia yra daug tų subtilybių. Čia iš tikrųjų dabar vat, turim labai stiprus lenkai, labai stiprus slovakai, toliau labai stiprus rusai yra, čia iš tikrųjų yra kam važiuoti, bus įdomios važybos. Vis dar neperskuba Ramūnas Neverdauskas, jis yra nuo galo penktas, bet čia taip kaip keičias tos vietos, tai net nelabai yra turbūt ir prasmės dažnai vardinti, kur yra vienas ar kitas dalyvis. Olivija analogiškose lenktynėse tik važiuodama 20 km užėmė aukštą trečią vietą. Tai yra labai geras rezultatas, tai yra geras rezultatas, kaip įvardintumėt? Mes iš Olivijos tikėjomės tikrai pirmos, kaip minimum antros vietos, nežinau, bet Olivija yra po traumos ir mes čia sprendėm tą problemą prieš Europos čempionatą Glasgow'e, dėl to, kad Olivija aerouoste susižalojo kelią labai stipriai ir išvažiavo į čempionatą važiuoti su teipuotu keliu, ką reiškia dviratininkai, kai tavo kelias yra su teipais sutvirtintas, kad neiškristų iš gumelės. Tai, bet iš tikrųjų jinai labai didvyriškai atlaikė, nes labai buvo svarbu susirinkti taškų atranką į olimpinės žaidynės ir Olivija atlaikė tą barjerą. Ir tai, kad jinai dabar važiuoja po tos traumos ir kad jinai rodo aukštus rezultatus, tai mus labai džiugina, nes iš tikrųjų po traumos tie sportininkai ne visada vienodai atsistato. Toli gražu. Olivija viena iš mūsų vilčių šito tipo rungtyse, iš tikrųjų jinai labai stipri sportininkai ir Europa žino apie ją ir seka jos karjerą. Ir dabar mes važiuosim, bus pasaulio čempionatas Innsbruke, plento čempionatas, tai iš tikrųjų turėsim progą pakalbėti su kolegom iš kitų šalių, taip pat ir apie varžybų organizavimą, ką minėjau, kad turim matom galimybę organizuoti tam tikrus čempionatus ir Panevėžio treke, bet jau nuo paskutinio tokio labai didelio renginio vis tik tai praėjo 6 metai, tai reikia ir patiems įsivertinti jėgas ir galimybės. Taip, kad čia gyvenimas. Paskutinis ratas prieš pirmą tarpinį finišą. Dabar reikia žiūrėti, kaip... Ramūnas yra 3, 5, 7, 90 vietoje. Kągi signalas, kad kitą ratą reiktų įveikti pirmajame ketvirtuke, tam, kad gautum taškų. Nu, Lenkijos atstovai visi. Čia trekininkai yra. Čia jau trekininkai. Ramūnas yra plentininkas. Natūralu, kad jisai moka gerai grupiai važiuoti, jisai žino, kaip persigrupuoti, bet jisai... Jam sportuoti turbūt ne jo, čia arkliukas dabar. Demienas Slavikas, Lenkija, Adrianas Kaiseris, Lenkija, jie du buvo pirmoje ir antrose vietose ir atrodo, kad grupelė jau turime atsiplėšusią nuo varžovo. Na, pažiūrėkite, dabar jo Ramūnas Maigaly, matot, kaip jis neleis grupiai pabėgti, užsidinginėja, bet vejasi grupę. Matot, kaip prisidingė ir pasivijo bandžiusius pabėgti. Ramūnas kaip lentininkas moka važiuoti grupėje, jisai gerai žino, kaip prisidengti nuo vėjo, kaip kada išlysti, kada sportuojas, va čia tas jau privalumas. Šiaip žinoma, sportininkai, kurie yra kompleksiniai tokie ir lentininkai, technikai, jie būna labai įdomus, jie sugeba taktinės gudrybės iš vienos disciplinos pernešti į kitą ir kartais tai yra laidas geriems pasiekimams. Matome dabar vieną iš... jau ne vieną. Lyg ir buvo atsiplėšęs nuo savo priešininkų Lenkas Vojcichas Ceniukas, bet dabar... Lenkas nesivėjo, matot tų dviejų, ne?
Kartu jis priekyje su Terry Shear iš Šveicarijos. Bet tas atsiplėšimas toks yra, kur, kur šiandien yra, rytoj gali ir nebūti, ar ne? Simbolinis iš tiek. Bet kartais, žiūrėkit, taip yra, vat, jeigu atsiplėšia kažkas iš komandos lyderių ir sugeba komandą padaryti tą bloką, kad likusi grupė nemato ir jinai yra stabdoma dirbtinai, ir tada, žiūrėk, jau pusę ratų ir turi vyrai. Čia veiksmas vyksta greitai, greičiai dideli, tai... Netrukus jau antrasis tarpinis finišas. Matot, kaip vyksta. Toks vienas jau yra, turi, jau turi keliasdešimt metrų privalumų. Stefanas Michalicka, slovakas, jis, taip, jis nesurinko nei vieno taško pirmajame tarpinėme finiše. Ir trys lenkai, pažiūrėkit, viens po kito. Turbūt dabar duos gazo kaip reikalas. Paskutinis ratas prieš antrąjį tarpinį finišą. Ramūnas labai labai toli ir nepretenduoja, sakykim, taip į taškus. Netrukus išgirsime signalą. Bet klaipėdėti turime, va, lyderių grupiai. Nu, pažiūrėkite. Ne, vis tik tai ne. Ar sudėtinga atlaikyti? Jo, neatlaikys. Tokia tempo. Tikrai aukšto lygio profesionalai. Man labai džiugu, kad šitos varžybos... Pažiūrėkim, dar kartelį lenkas. Nesu tikras, ar sugebėjo, ne lenkas, o šveicaras, ar sugebėjo įsiveržti į pirmąją vietą, bet ten labai labai arti viens buvo su tik Stefanas Michalicka, slovakas, tiek šveicaras Teris Čiras. Na ir dalyviai jau įveikė 20 ratų, arba tai yra 5 kilometrai. Taip, liko 98 ratai, ten yra ratų skaičiuoklė, ten kur varpas, ten skaičiuoklė yra, kad dviratininkai pravažiuodami matytų. Atrodo, tik ką buvo vienas tarpinis finišas, bet panašu, kad netrukus bus ir dar vienas. Tai dar, jo, dabar liko 5 ratai, tai 5 ratas. Apie 40 minučių, aš taip įsivaizduoju, plus minus, turėtų taip, vykti visas važiavimas. Merginos pusvalandį beveik užtruko važiuodamos 20 km. Nu, vyro, aišku, ir ilgesnė distancija yra šiur greičiai. Ir greitis didesnis. Natūralu, kad vyro jėgos stipresnė, ir greitis didesnis. Dabar paskui save Demienas Slavikas iš Lenkijos veda visą grupę. Veda, jau vedė. Čia greitai keičiasi. Čia tikrai yra labai dinaminė rungtis ir čia gali viskas keisis moment ir čia tiesiog reikia... Aš manau, kad kadangi... Ilga disciplina, tai reikia čia dabar priimti kol kas kaip taktinių žaidimų, čia dar strategijos dar nesimato. Mantas Januškevičius iš šitiek atsilieka jau. Akivaizdu, kad kažkas atsitiko. Jo, matyt, kad jau jis nebevažiuos. O buvo taip neblogai, ne? Atrodė prieš antrą tarpinį finišą netgi kovos dėl taškų. Bet va čia ir matote, va tą... Ramūnas važiuoja ramiai, bet jis važiuoja, teisingai. O čia labai greitai norėjai parodyti save, šiek tiek nepaskaičiavai jėgų. Ir po to jau tu tiesiog nebegali būti tame pačiame lygyje, kaip grupė juda. Ir... Va, ateina jums dabar mane pagalbės su Olivija Valeišytė. Aš manau, kad turit unikalią galimybę pabendrauti. Nuostabu, nuostabu. Tai ačiū jums labai. Ačiū jums, prezidente. Na, čia dar vienas tarpinis finišas. Na, ir vėl Lenkija ir Slovakija. Keturi iš dalyvių, kurie ryškiai pirmauja prieš varžovus ir kurie keturiese ir pasidalins taškus. Dar 5 taškai keliauja į Terio Širo sąskaitą. Nu, šalia manęs Olivija, ką tik praktiškai tokiuose pat lenktynėse, tik truputį trumpesnėse sugebėjusi iškovoti trečią vietą. Olivija, sveikinti, ar vis tik nu, nelabai tas pasirodymas, ta trečioji vieta? Sveiki, pirmiausia, noriu pasveikinti su visais. Trečioji vieta
smagu laimėti, smagu užlipti ant podiumo, bet žinoma, visada norisi aukso medalio, ypač važiuojant ir lenktyniaujant savo mieste prieš savo žiūrovus. Bet rytoj laukia dar paskutinioji ir man svarbiausia rinktis Omnimo lenktynės, tai bandysim tenais iškovoti aukso medalį. O ko pritrūko iki tos aukštesnės vietos? Prezidentas kalbėjo apie traumelę, visai neseniai buvusi, ar ji dar kažkiek atsiliepė ar ne? Pati aš baigiu sugyti po traumos, tai buvo ganėtinai rimta trauma, dalinai plyšo mano kairiojo kelio raištis. Tai, kaip žinote, dviratininkams kojos ir keliai yra viena svarbiausia kūno dalis. Ir sugyti baigiu, bet manau, ta trauma atsilieps dar ilgai, todėl kad mano visa fizinė forma buvo visiškai nuėjusi veltui, visas pasiruošimas prieš Europos čempionatą. Ir tik dabar po truputį aš stiprėju ir grįžtu į savo vėžes. Tai labai malonu yra vėl sugebėti kontroliuoti ir daryti savo įtaką varžybas ir sugebėti iškovoti medalį. Ramūnas Nevardauskas yra antroje grupelėje po pirmų penkių atsiplėšusių sportininkų. Kas sunkiausiai šiandien buvo lenktynėse? Norvegija ar buvo ir kitų dalykų? Manau, sunkiausia ir stipriausia tai buvo taip Norvegijos atstovė Anita, bet mūsų žiopliausia buvo klaida, kad nuvažiavo Vokietijos atstovė. Kad leidot ratų aplenkti, taip, ar ne? Taip, mes leidom jai pasivyti ratų, jin gavo 20 taškų pranašumą ir dar besivydama 5 taškus. Ir nežinau kodėl, bet nelabai man ir Norvegijos atstovė, kas padėjo vytis, tad mums dviese buvo ganėtinai sunku padaryti ir ją pasivyti. Mes spėliojom, kad likus 15 ratų galbūt bandys irgi lenkti visas ratų. Buvo tokių minčių? Buvo minčių, bet buvo ir paskaičiuoti, taip, galimybių gal net tiek, nes iš tikrųjų, kadangi visos varžovės žino, kad aš esu savame mieste, žino, kad aš stengsiuosi iš visų, jeigu laimėti, turiu geras tam galimybės ir sąlygas. Mane, manau, labiausiai saugo iš visų dalyvių. Tai tikrai yra sunku nepastebėtai daryti spurtą. Aš jau matome, lyderių grupė jau beveik ratų lenkia žymiai didesnė grupė ir čia vėl 5 taškai keliaus, labai panašu, kad keliaus į Tierį Šyro iš Šveicarijos sąskaitą. Labai labai didelis pranašumas, jūsų merginų startavo gerokai mažiau nei vyrų. Kokia įtaka daro dalyvių skaičius tokiuose lenktynėse dėl taškų? Man asmeniškai yra sunkiau važiuoti, kuomet yra mažiau dalyvių, todėl kad vienam dalyviu atitrūkus nėra kas tau padės vytis. Ir viena žiopla klaidelė, kaip sakiau, ir va, turime situaciją, kad Vokietijos atstovė nuvažiavo, nors jis tikrai nebuvo šiai dienai stipriausia. Kuomet yra daugiau dalyvių, komandiškai labiau visas vyksta važiavimas. Gali išnaudoti kitus dalyvius. Čianais, kuomet mūsų yra 10, dažniausiai laimi stipriausias. Tai reikia pripažinti, kad šiandien, bent jau šioje rungtyje, Norvegijos atstovė buvo stipriausia. 20 km tokių lenktynių, ką tai reiškia? 20 km trekė. Nes dabar žiūriu, kaip ir nieko jau po valandėlės galima kažkur ir dar pasivažinėti, ar ne? 20 km trekė yra tikrai daug. Ir su finišavus būna žinoma stipriausia, kaip ir sprinteriam, jie paskui atsigauna, kaip ir aš dabar atsigavau. Bet jau po poros valandų, kuomet jau pasibaigs ir apdaunojimų ceremonija, jau gulėsim lovai visi ir tikrai nieko nebenorėsim. Jaučias kojytas, ar ne? Jaučias. Nu, o čia mes matome, vis dar priminsiu, 21 startavusi dalyvių, daugiau nei 13 minučių prabėgo nuo duoto starto, 75 ratai lieka, jeigu reiktų važiuoti ne 20, 30 km, sakykime, tie taktiniai žaidimai labai skirtus ar ne? Jeigu būtų reikėję važiuoti dar porą tarpinių finišų, tai manau ir aš būčiau iš trečios vietos pakilusi į antrą bent jau, nes Vokietijos atstovė, kaip pasirinko ratų, taip ir nieko nebepadarė. Ir jau būtų rimtesnė kova tarp ištvermės atstovių. Kaip ir matėm, pirmą finišą laimėjo Rusijos atstovė, Marija, bet galutinį įskaitą jinai buvo toli nuo apdovanojimo. Tai kuo ilgesnė distancija, tuo labiau dirba ištvermės skaidulos. Mes čia matėme Mantą Januškevičių antrajame tarpinėme finiše kovojusi dėl vietos ketvirtuke. Nesu tikras, ar... Ai, vis tik
tęsia lenktynės, bet turiu įtarimų, kad jį jau lenkia kai kas ratu ir ne kai kas, o daug kas. Tai irgi atrodo, ne visai buvo paskaičiuotos jėgos. Netrukus dar vienas signalas apie sprintinį ratą, apie tai, jog reikia dėti visas pastangas. Priekyje Mamiras Stašas. Rusijos atstovas, ar sugebės jis išlaikyti tą pirmą vietą? O kol kas Rusijos atstovai, a ne, kur kas greitesnis yra Damianas Lavikas. Kas yra sunkiau, ar vytis varžovę, ar varžovą, kai lieka labai nedaug metrų, ar būti priekyje ir matyti, jog ta varžovė, nu, tuos metrus gali būti greitesnė? Aš manau, gal pačiai važiuoti priekyje yra lengviau, nes tu važiuoji su tikslu ir tu savim pasitiki, tu jauti, kad važiuoji. Kuomet tu bandai pasivyti atstovą savo priešinką, vėlgi toks jausmas. Tu iš visų jėgų vėjasi, bet jis visą tarpų nemažėja. Tai čia, kaip matome, šitie keturi sportininkai, nors ir buvo tikrai suganėtinai didelį tarpą atsiplėšę nuo pagrindinės grupės, bet jie nerodo perspektyvos važiuoti. Ir kas yra įdomu, kad aš dar pastebėsiu, kad pasikeitė yra tie sportininkai, nes iš pradžių buvo lenkai ir slovakai, po to, žiūrim, rusai atsirado. Taip, taip. Slovakai, nesakyčiau, kad yra čia stipriausi. Tikriausiai todėl irgi įdomios taktikos, kas nėra tokie stiprus, jie pradžioje stengiasi. Kiek gali daugiau taškų. Nežino, kad vis tiek po to nesurinks. Nes gale, ar taip, jau bus sunku. Tai... No, bet tik tie, kad yra irgi persisengti negali, jeigu tu bandysi surinkti 10 taškų ir po to prarasi 20 dėl... Turi rasti tokią aukso viduriuką, pasirinkti taškų, bet rasti jėgų dar išsilaikyti iki varžybų pabaigos. Labai daug tarpinių finišų teko pralaimėti Norvegijai, labai mažais skirtumais. Ar buvo įmanoma kažką padaryti kitaip, kad bent keli tie tarpiniai finišai baigtus pačios naudai? Aš manau, kad tikrai buvo galima, bet mes su treneriu šnekėjome jau prieš startą ir nusprendėme, kad grupinės aš lenktynės startuoju todėl, kad jos yra mūsų mieste, o man svarbiausia yra Omnimas, olimpinė rungtis. Tai Anita, Norvegijos atstovė, yra stipriausia grupinės lenktynės, tad jį šiandien buvo svarbiausia laimėti grupinės lenktynės. O... Tai sekmadienis bus revanšo diena? Tikėkimės, aš bandysiu, bet prižadėti negaliu. Nežinau, kaip bus, bet taip, Omnimas man yra svarbiausia. Tai šiandien važiavau, stengiausi, svarbiausia, užlipti ant podiumo prie žiūrovus vis tiek, kad jiems būtų malonu atėjus žiūrėti varžybas ir matyti, kad lietuviai taip pat gali konkuruoti. Bet važiavau su mintim, kad rytoj yra svarbiausias mano startas. Vėl man tas atsilieka dar vienu ratu. Važiuoti tokiu tempu, kokį siūlo varžovai, akivaizdu, kad jam yra labai sudėtinga. Ir, o, čia Ramūnas Nevardauskas, kol kas, jeigu nieko nepraleidau, tai nesurinkęs dar nei vieno taško. Ir tik nežinau, ar iš čia veda, bet turbūt, kad nelabai. Veda ir nežinau, kodėl jis dabar pakilo, kai lyga paskutinis ratas iki finišo. Bet Ramūnas, kaip matom, tikriausiai ir laukia, kada praeis bent jau pusę distancijos. Kada kažkas jau pavargs. Kažkas pavargs ir jisai gali jungti savo kaip ištvermės skaidulas į darbą ir jau pradėti tikrai vytis netgi grupę ratu. Aš manau, kad Ramūnas yra tikrai tam pajėgus. Kaip matom, ir atitruko 5 vaikinai. Bet vėlgi, Rusijos ir Lenkijos atstovas nerodo noro vytis, jiems tai neaktualu, Ramūnui reiktų įgauti bent jau rato pranašumą. Nu, kol kas panašu, kad tai gali įvykti kartu su Terry Shearu iš Šveicarijos ir kas čia dar, Adrianas Kaiseris Lenkija, taip? Taip. Taip. Na, ir šalia ir Damianas Lavikas, kuris surinko ne vieną tašką. Taip, pirmąjį tašką gauna Ramūnas Nevardauskas už tai, kad liko ketvirtoje pozicijoje. Ramūnas yra labai stiprus Lietuvos atstovas šiose varžybose, bet, kaip žinome, reikia padaryti bent kelias treniruotės. Yra visiškai kitoks važiavimas nei plente, tai aš matau, kad jam tikrai yra sunku ir per vieną dieną taip staigiai organizmas nepersiorientuoja prie visiškai kitokių varžybų. Čia galbūt ir tų jėgų užtektų fizinių, bet
Siek, taktiniai dalykai, juk jie šlifuojami ne vieną dieną ir ne vienus metus yra. Taip. Ir vis tiek aš manau, kad reikia pajusti dviratį. Treke važiavimas yra visiškai kitoks, kaip ir aš dabar atėjusiu plentą, negalėčiau rytoj laimėti varžybų. Nu, nebent labai varžovės pasitaikytų, kurios irgi negalėtų. Čia yra daug sprendimų irgi, kurie nulėmė visą tai, bet... Kaip keičia situacija? Ką tik priekyje jau buvo slovakai, kurie dabar vėl pačiame gale. Aš manau, slovakai iš tikrųjų gali komandiškai sudirbti, nes jų yra nemažas skaičius, jie yra panašaus lygio. 1, 2, 3, 4, 5. Lietuvos atstovai irgi 5. 4 klaipėdiečiai ir Ramūnas. O Rojus bando sportuoti. Keičia dabar tų ratelių, 3 ratai iki dar vieno tarpinio finišo. Būtų įdomu, kad dar šiek tiek lietuviai parinktų taškų. Įvyko merginų varžybos, tai buvo galima kažkaip skaičiuoti ir bandėm, kad neapsiriktumėm. Prieš paskutinis ratas, prieš signalą dar vienam tarpiniam finišui. 51 ratas liko iš 120, 20 minučių jau prabėgo nuo starto. Na ir Ramūnas yra 4-6 vietoje, na bent porą varžovų, jeigu pavyktų aplenkti. Bet kol kas labai nepanašu, kad gali tai atsitikti. Taip, dabar 5 yra Ramūnas Nevardauskas, deja taškų taupyklė nepadidės. Ir tikiuosi, kad neleis nuvažiuoti Slovakijos atstovams. Kodėl? Nes jie gali, matome, sužaisti, ar taip, ne? Sužaisti. Tik labai yra svarbiausia, iš tikrųjų, iškart po tarpinio finišo nenustot minti, neatleisti kojų. Va, Slovakas netleido ir jis jau važiuoja, bet pagalvoja, kad gal vis dėlto neužteks. Mes matome du lietuvius, kurie nusprendė susitaikyti su mintimi, jog bus aplenkti ratu. Tai Rojus Adomaitis, kuris matėm nesenai darė spurtą. Galbūt tai buvo taktinis žaidimas kažkaip padėti Ramūnui. Nepavyko. O gal ir pavyko. Gal išnaudojo šiek tiek, vis tiek išnaudojo jėgų priešininkai. Dabar 7 dalyviai yra grupėje. Ir kaip matėm, nors Rojus atsiliko, bet jis dabar labai protingai nelaukia pagrindinės grupės, atsisėdo ant rato atitrūkusiems ir jam tik reikia nedirbti, jis turėtų sėdėti gale ir jį gali atgal gražinti lyderį į grupę. Taip jis negaus minus 20 taškų. Ar pavyksta į didžiai grupėj pasigauti lyderius, dabar jau kone pusę rato? Nors jie nerodo didelio noro, bet aš manau pavyksta, dėl kad yra ir Rusijos, ir Lenkijos, ir Slovakijos atstovas. O jie dažnai pavargsta. Taip. O pagrindinė grupė irgi nerodo didelio noro vytis. Mes matome kažką vieną iš slovakų, neįžiūriu, kas ten toks, kuris irgi leidžiasi savo aplenkiamas vienu ratu. 27 numeris, kas pas mus 27 numeris. Tomas Personas, neteko dar minėti tos pavardės, vadinasi, jis kažkur lyderių grupėje kaip ir nebuvo, kad čia turim 44 ratai, už 4 ratų dar vienas tarpinis finišas. O laikos visai neprastai, ar ne Lietuvos atstovas, Rojus Adomaitis, tenka pasivaržyti su Rojum? Iš tikrųjų tenka, žinokit, važiavau šiais metais. Bijau pameluoti ar 2 ar 3 Lietuvos plento taurės ir su vyrų pagrindinė grupė. Tai teko pasivaržyti su visais Lietuvos vyrais, aišku, toks ten ir varžymas jis mano buvo, aš jam nusileidau. Ne tai, kad nusileidau, bet nesu pajėgiai varžytis, bet taip, stojom kartu prie starto linijos. Bent jau tuo metu tikimybė laimėti yra lygi. Dar kartą signalas skelbiantis, kad netrukus bus skiriami taškai. Lyderių grupė dar labiau atsiplėšus. Ir tas skirtumas auga ir auga. Ir vėl priekyje šveicaras. Labai galingas Terešyras. Ne pirmą ir ne antrą tarpinį finišą sugebėjo jis laimėti.
Aš galiu pabrėžti, kad Šveicaras, kaip matom, yra su šalies čempiono apranga. Tai reiškia, tikrai jis yra stiprus. Ir kai esi stiprus, tada tau nei komanda nereikalinga. Mes kalbėjom apie 5 slovakus, 5 lietuvius, lenkų pilna, o jis vienas. Taip, iš tikrųjų, kai esi stiprus, aš ir sakau, kad ir galiu važiuoti ir treke, ir plente, ir sunku laimėti be komandos, bet jei turi geras kojas ir gerą galvą, tai tikrai gali išnaudoti kitus savo priešininkus. Ir Ramūnas vėl buvo atsidūręs pačiame priekyje. Bet to vieno taško kol kas nepavyksta didinti sąskaitos. Mes nežinom, ką Ramūnas galvoja. Gal taip pat jis nori pasilikti jėgų rytoj. Bet kaip Ramūnas pasakė... Gali būti vienas variantas, o kitas variantas mes... Kad ir kaip banaliai tai skambėtų, kad ir kiek kartų tai besikartotumėm, bet atvykus į... visiškai kitokį, kaip čia dabar pasakyti, kitokią erdvę, iškart negali tu imti ir nuvertinėti kalnų. Taip, visiškai pritariu. Nepaisant to, kad Vilniaus meras kai sakė, kad nuvers kalną, jam pavyko tą padaryti. Bet čia, aišku, yra absoliučiai kita istorija. 25 minutės prabėgo nuo duoto starto. Merginos baigė savo distanciją po 28 minučių. Ką jaučia sportininkai nuvažiavę tokį laiką ir tokį atstumą? Aš manau, kad dabar sportininkai, kuriam tikrai yra sunku, jaučia kraujo skonio gerklėje. Tai yra toks, nežinau, pavadinimas, kaip čia pasakyti, pas sportininkai. Įsireiškimas. Įsireiškimas, taip, kuomet tikrai jau atiduodi visą savo galimybes. Jauti tikrai kraujo skonį gerklėje. Sunku net paaiškinti, kaip, kodėl, bet reiktų pačiam pabandyti save priversti. Ačiū, ne. Ne, nenori. O kaip matom, ir mūsų lietuviams yra sunku, jiems tikrai yra čia sudėtingos varžybos, nes jie irgi atėjo iš plento varžybų. Tikrai šaunuoliai, kad dalyvauja, aš labai didžiuojasi, kad jie bando dalyvauti. Ir Ramūnas penktoje pozicijoje, dabar dar vienas ratas, už kurį bus skiriami taškai. Reiktų aplenkti bent vieną iš priekyje esančių dalyvių. O kas čia veda grupę? Ne, vėl penktas. 17 numeris Demienas Slavikas. Irgi labai, labai daug taškų jau yra susirinkęs lenkas. Kaip matome, šie 4 sportininkai, kurie ir pelnė taškus, jie yra stipriausi, važiuoja ir Europos čempionatus, ir pasaulio taures. Labai sudėtinga yra kalbėti apie rezultatus, kai jų nežinai, bet akivaizdu, kad kažkas iš tų pirmaujančių lenkų ar rusų turėtų ir triumfuoti šiose varžybose. Įvertinkim tai, kad liko jau tik 2 tarpiniai finišai ir tas galutinis finišas, už kurį dvigubinami taškai. Bet kai buvo aišku jau, kad likus 10 ratų, kad nebepavyks pakilti aukščiau 3-osios vietos, ten sportininkai jie girdi, ką praneša teisėjai. Sportininkai, jeigu pasistengė girdėti, girdi. Ir varžybos, sakau, nebuvo, jos buvo sunkios, bet buvo momentų... Bet tu pati žinojai, kurioje pozicijoje esi? Aš stengiausi išgirsti, ne visiškai pilnai, bet dar ir treneris pasakydavo, tu turi stengtis išgirsti, tiek trenerį turi komunikuoti. O tai įmanoma kažkaip? Kaip? Įmanoma tai? Įmanoma, tikrai o gerai, įmanoma jeigu arenoje būtų, jeigu arenoje būtų 3000 žmonių? Tada niekaip. Jau tada per rimtesnės varžybos Europos čempionatus ir pasaulio. Tablo gal kažkokie matys, ar ne? Tablo eina taškai ir labai yra tai gerai, nes tu gali stebėti savo konkurentus. Ir iš tikrųjų visas varžybų važiavimas keičiasi, nes visi žino, kiek taškų, kam, ką reikia stebėti. Dabar tu važiuoji ir iš tikrųjų kiek pats pasiskaičiuoji, stengiasi pats pasiskaičiuoti tiek savo, tiek pagrindinių varžovų taškus. Bet kita vertus, jeigu važiuoji maksimaliu tempu, tai... Čia ir yra talentas, mokėti važiuoti maksimaliai, bet taip pat galvoti. Iš tikrųjų, va taip žiūrint žiūrovom gali šono, atrodo, kad nelabai jie čia ką ir galvoja, stengiasi tiesiog pelnyti taškų. Ne, taip neatrodo. Nes iš tikrųjų tai yra labai sudėtingas sportas, reikia tikrai daug mąstyti. Nesakau, kad kitose sporto šakose nereikia, bet
galiu kalbėti už šitą sporto šaką. Bet yra lengviau, kada tu žinai, kad įmuši vieną įvartį ir pirmauji 1-0 ir tau svarbiausia nepraleisti nei vieną, ar ne? O čia bent jau minimum 5 sportininkus turi žinoti, matyti vieną akim priekį, kitą akim gale, kas vyksta. Dar turime vieną signalą, prieš paskutinis tarpinis finišas. Ką, turim trijulę tik pirmaujančią, ne? Ir tikrai dabar grupė negali paleisti tos trijulės, nes jeigu šveicaras pavis grupė yra to, kas yra tikrai didelė galimybė, jis taps varžybų, manau, lyderis ir jau bus sunkiai padaryti kažką tiek Lenkijos atstovam, tiek Rusijos. Stefanas Mekalik liko antras, trečias Adrianas Kaiseris. Ir vėl tos pačios pavardės, ne vien tos pačios, bet sakykim, kokie 5-6 dalyviai, kurie dažniausiai ir keičias, gal daugiau, 8 kokie dalyviai, kurie keičiasi tas pirmas 4 vietas. 19 ratų liko, pusę valandos prabėgo nuo duoto starto. Kokia ilgiausia distancija yra tekę įveikti? Treniruočių metu. Žinokit, nepasakysiu, treniruočių metu mes gal nevažiuojame taip ratų skaičių, nuvažiuojame labiau laiku. Bet kaip pasiruošti varžyboms, vis tiek, aš įsivaizduoju, kad besitreniruojant, lygiaverčių partnerių nėra, kurios sugebėtų ir mąstyti, ir taip greit važiuoti. Taip, tai yra tikrai liūna, kad Lietuvoje tas sportas netoks jau begyvas. Bet dėl pasirašymo, tai sportininkai ne tik aš, bet visi pasitelkia pagalbą motorus. Tai motociklus, dernius, kurie trekia lakstų ir tu jau bandai jį pavyti. Pavyksta? Tai žinoma, nustato tokį ir tempą, ne 100 km per valandą, 50-60, kad būtų apie tavo... prastesnis vairuotojas tomo. O vairuotas dažniausiai ir kai tu jį lenki jau finišą, jis paima ir dar rankenėlę paspaudžia, kad dar greičiau važiuotum. Lenk, nelenkęs jau dažniausiai padaro taip, kad tu neaplenktum. Nu, visada taip yra geriau, nes tada turbūt tas maksimalus greitis išvystomas yra didesnis. Taip. Rusijos atstovas yra priekyje, 15 ratų jau tėra likę. Priminsiu, kad po šių varžybų dar ir sprinto antrieji finalai. Tai yra iš pradžių vyrai dėl trečios vietos, vyrai dėl pirmos vietos, merginos dėl trečios vietos, merginos dėl pirmos vietos. Ir jeigu rezultatai kažkur bus 1-1, o ne 2-0, tai mes matysime ir trečiąjį raundą. Jau pakankamai dideli greičiai. Kodėl taip yra, kad, sakykime, kuo toliau, kuo arčiau finišo, tuo net ir tie viduriniai ratai, turiu omeny, 15, 25, yra kur kas greitesni nei pačiame starte, kada dar yra įveikti tie patys 15 ar 25 ratai. Jeigu būtent šioje situacijoje, tai kaip sakau, matome, kad Šveicarijos atstovas yra nuvažiavęs ir dabar jau suvokia tiek Rusijos, tiek Lenkijos atstovai, kad negali jo paleisti, turi iš visų jėgų bandyti pasivyti, nes kitaip jau pirmos vietos medalis bus aišku, ką matyti. Yra toks negražus žodis, ar ne, kur kai būtų, jeigu leistum pavyti. 11 ratų ir vėl šveicaras ar sugebės būti pirmoje vietoje, taip ir pakankamai lengvai. Aš pakankamai manau, šveicaras lengvai sugebės pavyti pagrindinę grupę ratu. O šiaip dažniausiai sportininkai varžybų pradžioje stipriausi dar nesidrasko. Jie apšyla, nes va, kaip matome, einant varžybom į pabaigą, jau ne vienas sportininkas yra pasitraukęs iš varžybų. Ir didžiausias veiksmas vyksta dabar, kai jau lieka kuo mažiau ratų, nes visiems jų trūksta jėgų ir tie, kurie save išlaiko, gali net per paskutiniuosius 10 ratų. Tikrai yra ne viena tokia puiki situacija buvus, kuomet per paskutiniuosius 10 ratų iš, nežinau, iš 6 vietos atsiduria į pirmą vietą. Yra taip, labai daug lemia. Yra taip tekę. Taip, tai gali per paskutinius ratus ir pasivyti grupę ratu 20 taškų ir dar gal tau pavyks paskutinėme finiše iškovoti 2 taškus. Nu, svarbiausiai per nelyg toli turbūt neatleis varžovų. Pagrindinių varžovų vis tiek, prieš startą maždaug plius minus jau dviratininkai žino, su kuo teks kovoti dėl vienos ar kitos vietos. Taip, taip, dviratininkai dažniausiai žino savo pagrindinius konkurentus ir stebi juos. Dažniausiai net būna, kad ir silpnesniem net leidžia nuvažiuoti, nes žino, kad varžybų eigoje jie atsikovos taškus prieš juos. Jeigu būtų dar vienos tokios pat lenktynės, sakykime, prabėgus
dviem, trim valandom, gal truputį mažiau, kol dar nėra visiškai atšalę raumenis. Ir būtų ta pati distancija. Ar panašiai įsidėstytų, atsakykim, jūsų merginų atveju, kažkas panašaus būtų žiūrinti galutinę rikiuotę? Nu, aišku, vokietė būtų žemiau. Jo, žinoma, būtų panašus, vis tiek, manau, stipriausias čia ir buvome, tai aš ir Norvegijos atstovė. Tik neaišku, kaip būtų buvę su vokietė, nes labai, labai tikrai durna situacija ir man labai liūdna, kai taip pražiopsai ir... Bet yra kaip yra. Jau dabar laiko neatsuksi, reikia žiūrėti, mokytis, kas mokytis. Būtų rytoj. Ką, paskutiniai trys rateliai? Ir grupė skilusi per pusę. Dabar žiūrim, kur šveicaras, nebematau, nebe... A, ten yra priekyje, jau turbūt jam nepavyks ratų pagauti visų. Bet kita vertus, aš labai stipriai abejoju, ar jam to reikia, nes pagal tai, kiek kartų jis pirmas įveikė tuos tarpinius finišus, nesu beveik tikras, kad jis būsimasis šių lenktynių nugalėtojas. Aš irgi manau taipogi. Ir tai būtų visiškai pelnytai. Paskutinysis ratas. Na, pažiūrėkim, dabar antroje pozicijoje šveicaras 63-asis numeris. Ir pažiūrėkit, kokią didžiulę greičio persvarą jis išvysto prieš Stefaną Michalicką. Michalicką irgi yra surinkęs daug taškų, tačiau... O, čia irgi kaip turbūt tarp merginų, kur triumfavo laimėjusi daugiausiai tarpinių finišų. Tai čia šveicaras, šveicarijos čempionas Terry Shearers nesulaukė tokios jau super kaip čia, konkurencijos ir labai užtikrintai sugebėjo įveikti 30 km. Taip, aš manau, kad jis labai rado gerą progą padaryti rato persvarą, panašumą ir kas jam leido ir užsitikrinti savo pirmąją vietą. Būtų smagu sulaukti oficialių teisėjų patvirtinimų. O kažkaip įsibėgėjus lenktynėms, įveikus du trečdalius, visai pamiršom apie Ramūną ir jo pasirodymą, bet kadangi Ramūno visiškai nebuvo priekiais, man atrodo, su to vienu taškeliu ir liko per tuos 12 tarpinių finišų. Taip, tas vienas taškelis iš tikrųjų grupinės lenktynėse, kuomet vyrams yra 12 tarpinių finišų, tai nelabai ką reiškia. Žinoma, jis bus pirmasis iš tų, kurie negavo nei vieno taško. Su to mes jį ir sveikinam. Aš taip turiu tokių įtarimų, kad jeigu tektų rytoj, poryt ir užporyt dalyvauti panašiose lenktynėse, tai Ramūno rezultatai kiekvieną dieną turėtų būti geresni ir geresni. Taip. Vien dėl to, kad Ramūnas yra pripratęs važiuoti daug dienų išėlės lenktynės. Ir ne po 30 km. Taip, ir ne po 30 km. Ir žinoma, kiekvieną dieną pralįstę treke jam rezultatai gerėtų. Kiek profesionalus sportininkas ar sportininkė per vieną dieną numina pedalus? Kad pasiektų tokį lygį, jog galėtų varžytis dėl prizinių vietų tokiame turnyre? Žinokit, nepasakysiu, kiek kilometrų, nes vėlgi priklauso nuo kiekvienos rungties, kuo tu užsiemi, ar tu esi sprinteris, ar tempo atstovas. Nu, bet tavo atveju. Bet mano atveju dieną tu maždaug praleidi treniruoti bent jau 2 valandas. Žinoma, diena dienai nelygi, kuomet yra darbinė treniruotė, tu gali ir 3 valandas praleisti, treke ar plente, ir paskui dar vakare valandą. Ar būna ir tokių lengvų dienų, kad praminsi gal tik valandą. Tai labai čia, manau, dviračių sporte, nu ir kaip kitame sporte, yra tas žaidimas su treniruočių sistemomis, kaip apgalvoti. Nu gerai, o kokius dar sportus reikia, kokiais sportais užsimti, kad jie padėtų? Nežinau, gal nebūtinai net jėgos pridėtų, bet, sakykim, psichologiškai leistų atsipalaiduoti. Tai psichologiškai leidžia atsipalaiduoti nebūtinai sportas. Čia kiekvieno žmogaus mėgstamas užsiėmimas. Manau, o dėl jėgos, tai sportininkai, bent jau dviratininkai, daug laiko praleidžia sporto salėse, kilnodami svorius. Tiek pat ir plent atstovai. Gal jie nedirbo su tokiais dideliais svorius kaip sprinteriai. Bet stiprinti raumenis reikia ir taip pat ne tik
su dideliais svoriais, bet ir vidinius, tai kaip žinome, tarais diržai, paprasčiausiai atsilenkimai, pratimai nugarai, nes kai praleidi tiek daug laiko ant dviračio, tai ne tik kojos pavargsta. Neklausiu, kas dar, nes startuoja antrasis mažasis finalas vyrų grupėje ir taip Aleksejus Nosovas prieš Svajūną Jonauską. O pirmąjį finalą laimėjo Aleksejus Nosovas. Labai labai užtikrintai beje laimėjo. O yra tekę sudalyvauti sprinte? Taip, dalyvaudau visuomet, kai vykdo varžybas Lietuvoje ir dalyvavau... Ir kai nebūna tokių labai stiprių varžovių? Tiesiog, kai būna Lietuvos čempionatas, netarptautinės varžybas jau, bet Lietuvos čempionate visada sudalyvauju. Ir žinoma, būdavo, kai būdau jaunė, tai Lietuvos jaunių žaidynės jau mums svarbiausios varžybos, tai taip buvau Lietuvos jaunių čempionė ir sprinta ir keirina. Ir man tikrai smagu sudalyvauti ir aš norėčiau dažniau, nes... O kas trukdo? Šiai dienai negalėčiau aš važiuoti ir to, nes, kaip matote, vyksta vienas po kito, tai jau nesigauti nei vienas, nei kitas, taip sakant. Nu, kol kas labai labai lietai, niekur neskubėdami, dalyviai kažkas pamiršo įjungti ratų skaičių. Dalyviai dar tik laukia apšilinėja jie. Taip, teisėjai okay. Reiškia, dar yra nepasiruošę, galbūt skaičiuoja vyrų taškus. A, nu, gerai. Tad sportininkai suka ratus. Niekur neskubėdami, bet vat, tas momentas, kai lieka, nežinau, 10-20 minučių iki starto, kada prasideda jau tas rimtasis apšilimas? Daugiau laiko, kiek jis trunka? Jau kai 10-20 minučių lieka iki starto, tai jau dažniausiai apšilimas būna baigtas. Prasideda okay. Polsis. Dažniausiai apšilimas prasideda kažkur prieš valandą laiko. Jeigu gali režisieriai parodyti, kaip atrodo visas trekas, vidurys, ta prasme, kur visi sportininkai ir čia pažiūrėjus visą laiką visą laiką mina ir toks jausmas, kad tam pabaigos nėra. Taip, plus minus 50 sportininkų, va čia vidui, dabar mina ant staklių. Na, žinoma, dabar didžioji dalis jau baigia varžybas, beliko tik sprintai, bet... Taip, dažniausiai prakaitą lieja ir kartai žiūrovom atrodo, kada tas sportininkas išeis į tą treką. Nu, žiūrovui kaip žiūrovui, o pačiam sportininkui netrodo taip, kad aš čia pagaliau išeisiu. Ne, nes tu žinai tiesiog, kad tu turi tikrai gerai apšilti ir visas tas darbas ir yra prieš valandą jau pradėti apšilinėti dėl poros minučių ar poros ar 10-15 minučių treke. Nes kadangi treko varžybos yra labai greitos ir jos trumpos, tai ne taip, kaip plente, tu nespėsi įsivažiuoti. Jūsų atveju, sakykime, lenktynėse dėl taškų, tai nors pasivaržyti yra kada? Taip, yra kada pasivaržyti, bet jau iš karto, jeigu tu būsi gerai neapšilęs po pirmo tarpinio finišo, tau gali ir nebetekt kada pasirodyti dar. Matau, kad jau yra įrašyti trys ratai, tai nebejoju, kad netrukus turėtų būti duotas startas. Vyrų antrasis mažasis finalas, čia jūsų ekranuose Svajūnas Jonauskas. Kol kas panašu, kad bent jau atsiliekantis kol kas kovoja dėl trečiosios vietos, o Aleksejus Nosovas iš Rusijos tuo žingsniu yra priekyje. Iškart po jų ir Mateušas Rudikas bei Vasilijus Lendelis, tiesiog įspūdingas finišas, teko matyti, kaip finišavo jie? Taip, teko, tikrai įspūdingas ir sprintas gal labai ir žavi, kad iki paskutinių metrų net būna centimetris ir būna kaip visiškai vienodai sufinišuoja ir tikrai net nieks neįsivaizduoja, kuris sportininkas laimėjo. O yra tekę vat taip kartu finišuoti kai ir nežinot, kurią vietą čia užėmiau? Taip, yra tekę ir tikrai ne kartą ir yra tekę galvot, kad buvau antra ir tada labai maloniai. Teisėjai paskelbė, kad buvau pirma. Aš net pati norėjau iš tikrųjų eiti pažiūrėti tą foto finišą, bet ai, sakau, jau pasakė, kad aš pirma, tai jau neveisi, nevelysi. Dar jums ir apsigalvos. Jo, dar jums ir apsigalvos. Tai tikrai labai tada malonu būna. Kaip matome, sportininkai jau startuoja. Taip, trys rateliai, arba kitaip tariant, 700, o kiek čia? 750 metrų. 750 metrų. Bet turbūt, kadangi užvažiuoji ir aukščiau, tai gal tų metrų truputį yra daugiau gautos, ar ne? Įdomu, iš tikrųjų būtų paskaičiuoti, kiek tų metrų gaunas iš tikrųjų per varžybas.
Nes čia tie ar metrai, ar kilometrai, kaip kad jūsų atveju važiuojant 20 km, aš įsivaizduoju, kad jeigu užvažiuoji į patį viršų treko, tai tų metrų... Daug metrų dėsidėtų tikrai daug, nes ratas, pažiūrėkit, treko yra plotis virš 5 metrų. Tai daug metrų. Tai labai, labai paprasta, užvažiuoji ir nuvažiuoji jau 10 metrų. Čia vieną kartą. Taip, netrukus paskutinysis ratas. Ar sugebės Svajūnas pagauti savo varžovą? 250 metrų bando... Nepavyko kol kas to padaryti, bet dabar paskutinis šansas. Arba labai greit važiuoja rusas. Ne. Ar pavyks? Galbūt ir pavyks. Ne. Truputėlį. Dažniausiai viskas ryškėja, tik finišo tiesiojoje įtampo iki pat paskutinio metro. Nu ką, sveikinimai Aleksejui Nosovui iškovojus trečiąją vietą. Olivija puikiai žino, ką šiandien reiškia iškovo trečią vietą. Bet Svajūnas irgi yra šumuolis, vis tiek. Varžybos yra rimtos, tai yra pirmos kategorijos varžybos. Ketvirta vieta yra gerai, nes po pirmos kategorijos varžybų jau rimtesnės, tai yra tik Europos čempionatai, na ir žinoma, pasaulio. Pirmos kategorijos varžybos yra bent jau minimum 5 šalis dalyvių. Tai tikrai, manau, čia daugiau, aš manau, rezultatas. Kad daugiau čia yra. Taip. Rusija, Lenkija, Slovakija, Šveicarija, Latvija, Estija ir viso Italija ir visos kitos, kurių neišvardinau. Kągi, netrukus, čia jūs dar matote tą kovą dėl trečiosios vietos. 2-0 abu kartus iki dviejų pergalių sugebėjo greitesnis būti Aleksejus Nosovas. Aleksejus Nosovas, o netrukus Mateušas Rudikas ir Vasilijus Lendel. Nu, labai apmaudžiai Vasilijus Lendel pralaimėjo, kažkaip atrodė, kad jis iškovojo pergalę ir tik fotofinišas parodė, kad turbūt šimtosiomis sekundės dalimis laimėjo ne Lietuvos atstovas. Taip, Lenkijos atstovas iš tikrųjų yra labai šitas stiprus. Su Vasilijumi kovojo tiek pasaulio taurėse, tai Vasilijui nemenkas varžovės ir tikrai rimta kova lygi. Nu, bet tokiuose varžybose juk ir noris kovoti su kuo geresnės, kad tu pasiruoštum tiem rimčiausiam startam, taip, ar ne? Taip, bet tokiuose varžybose taip pat noris ir savo mieste prieš žiūrovus laimėti. Tai gal žiūrovams sunku suprasti, kad kaip tu negali laimėti paprastose varžybose, bet nežinome, kas yra jo varžovas, o jo varžovas tikrai, sakau, yra labai stiprus. Ir pavyzdžiui, kiek nežino, kad, sakykime, tavo pačios atveju, ar ne, kad rytoj prioritetas yra sekmadienis, ar ne, ne šeštadienis. Ir, nu, nieks nesako, kad jeigu būtų prioritetas kitoks, kad būtų daug geriau viskas susiklostę, bet bent jau tikimybė tokia yra. Vasilijus Lendel jūsų ekranuose. Jis ir Mateušas Rudikas iš Lenkijos. Vienas kitą panervins ilgai. Taip, iš tikrųjų sprintė labai reikia šalto proto, geros nervų sistemos ir reakcijos. Na štai matome, kova vyksta ne tik kojomis, bet ir labai daug reikalauja proto taip pat šis važiavimas. Nu, kai teko dalyvauti, patikdavo daryti va tokius, nu, kaip čia liaudiškai įsitariant, įsikalinėjimus, kad kas ką. Taip, tai ir suteikia to smagumo, nes kartais tikrai laimi visiškai ne dėl to, kad tu stipresnis laimi, nes milisekundė sportininkas tas nepamatė, galvą pasuko va tiesiai ir tu prašau namaun ir labai linksma yra, sakau, laimėti ne tik kojomis, bet ir su dirbta galva. Dar du ratai dalyviams. Kol kas Vasilijus lenkia savo varžovą, bet jis lenkia ir pirmajame finale. Nu, dabar jau didėja greitis ir netrukus sportininkai turėtų išvystyti maksimaliai didelį. Labai dažnai žiūri savo priešininką Vasilijus, jis kol kas yra priekyje, paskutiniai 200 metrų, jokių būdų negalima paleisti savo... Aš manau, kad Vasilijus kaltės čia nebuvo. Iš tikrųjų,
Ir jeigu teisėjai nuspręs taip pat, tai Vasilijui teks šio važiavimo pergalę. Ir aš jaučiu, turiu tokį didžiulį įtarimą, kad jeigu jis laimėjo šį važiavimą, jis tapo šių varžybų čempionu. Neįsivaizduoju, kaip galėtų Mateušas Rudikas dar varžytis tame lemiamame trečiajame važiavime. Labai sunku spręsti dabar yra, bet... Nu, bet vaizdas ne kažką. O aš sakyčiau, kad dar vaizdas buvo normalus. Patinka, ne? Siaubo gerbėja? Ne, ne tai, kad patinka, bet būna baisiau. Ar labiau fantastikos? Būna baisiau. Bet labai sunku spręsti, iš tikrųjų, žiūrim pakartojimą. Ir... Nieko nepadarė Vasilijus. Nieko tikrai Vasilijus nepadarė. Dar kartelį iš labai labai arti. Čia tai reikia minimalaus kontakto, kad atsitiktų štai toks... Matot, nežinau, kaip teisėjai nuspręs, nes likus 200 metrų iki finišo negali išeiti sportininkas iš raudonos linijos, kaip matome, štai yra kolidorius. Jis užvažiavo ant raudonos linijos ir vėl iš jos išvažiavo. Tai tarp raudonos ir juodos linijos yra kolidorius, iš kurio išeiti negalima. Tai nežinau, kaip teisėjai nuspręs, ar užvažiavimas buvo išėjimas, ar ne. Nu, šiaip... Tikėkime, kad sportininkui bus viskas gerai. Čia panašu, kad sveikinimas yra varžovo, ar ne? Taip, vis tiek tu kaltas, nekaltas, bet privažiuoji gražiai atsiprašyti. Svarbiausia, kad kaip matom, sportininkas tojų, niekas nelūžė. Bet jis negalės dalyvauti trečiajame važiavime. Aš manau, čia priklauso nuo jo noro. Tikrai ne vienas žinom... Bet pažiūrėkime, kaip jis sunkiai neteina atrodo. Sunkiai. Nes skausmas didžiulis. Lipant dviračio, nebent kokių nuskausminamųjų. Nors šiuo atveju jam geriau yra važiuoti turbūt negu eiti. Tikriausiai, todėl ir pasodino. Nu ką, ir dramos elementų prieš pat pirmosios dienos pabaigą. Na ir čia susirinkusi publika aploja Lenkui, jūs pažiūrėkit, net apranga, kurią iš pažiūros jau labai sunku turbūt yra supliešyti. Čia važiuojant tokiu dideliu greičiu įmanoma net ir tai. Apranga iš tikrųjų labai dažnai, sakyčiau, pliešta, nes nuo to didelio greičio ir medis, tai gaunasi svilimas. Dažniausiai plente tu griūni ir prilimpi prie to plento, o treke tu, kaip matėme, ir čiuoži 14 metrų. Jo, čiuoži daug ir degina, tai yra tiesiog deginimas. Tai griūti treke ir plente yra skirti. O be galo tu tikrai negaliu tuo girtis, bet tenka dažnai. Jau dabar mažiau, bet ypač kai buvau dar prieš metus ar dviejus jaunes, ne tik pradėjus važinėti moterų grupėje, tai akis yra be galo išdegę, tu važiuoji net negalvodama. Tau bus kažkas ar nebus, tu visiškai gerai, savęs nesaugai. O kai 14 metų ir, pavyzdžiui, griūni, juk yra tie patys tėvai, kurie dabar pamatytų tokį vaizdą, turbūt ypač žinant šio laikinius tėvus ir šio laikinius vaikus, nebišleistų daugiau? Ar nebūdavo tokių dalykų? Kadangi mano mama yra trenerė, tai jinai iš dalies supranta. Tai man sunku komentuoti, nes tikrai yra tėvų, žinau, ne vienus, kurie... Ir draudžia savo vaikams sportuoti, todėl, kad yra tikrai labai pavojingas sportas. Kiek žinau, dviračių sportas yra antroji vietoj po visų auto sportų. Šiuolaikiniai tėvai bijo visų sportų. Taip. Vienintelis sportas, kurio jie nebijo, tai yra planšetės ir kompiuteriai. Bet tie grįvimai iš tikrųjų labai užgrūdina gyvenime, nes... Paklausykim. Taip, diskvalifikuotas yra Vasilijus Lendel, tai ką Olivija pasakojo dėl to, kad jis užvažiavo ant raudonos linijos ir... Vėl iš jos išvažiavo. Jeigu jau likus ratų, tu įvažiuoji apačioj tarp raudonos ir juodos, tu jau nebegali iš ten išvažiuoti. Tai jeigu Vasilijus būtų laimėjęs pirmą įvažiavimą, dabar būtų vykęs trečias važiavimas, nes būtų vienas, bet kadangi Vasilijus... Jeigu galėtų Lenkas dar važiuoti.
Taip, ir vėl neaišku, ar būtų tada Lenkas važiuotų, gal tada Vasilijui net nereikėtų važiuoti, ir jis būtų pirmas, bet štai ką reiškia labai daug laimėti pirmąjį važiavimą, nes niekada negali žinoti, kas bus antrame. Būna tikrai daug atvejų, kad griūna... Visur yra geriau padaryti pirmąją dalį sėkmingiau. Futbole geriau yra pirmajame kelinyje mušti į vartį, o nepraleisti. Krepšinėje įgyti didesnę persvarą nei varžovai, nežinau, kur dar. Tenise laimėti pirmąjį setą ir taip toliau ir panašiai. Pergalė yra pergalė. Taip. Gera pradžia yra jau, kaip sakoma, pusė darbo. Toliau merginos antrasis mažasis finalas, aš nežinau, ar aš čia teisingai įsireiškiu, bet nu, antroji kova dėl trečiosios vietos, taip. Galbūt taip teisiklingiau būtų, bet Miriam Vese prieš Viktoriją Šumskytę. Viktorija Biros laimėjo pirmą pusfinalį, pralaimėjo, bet aš noriu paminėti, kad Viktorija yra labai jauna. Jinai dabar važiuoja moterų elito grupėje, jin iš tikrųjų dar vis dar yra jaunė. Ir nesenai mes grįžame kartu su Viktorija iš Europos, aš iš jaunimo, jinai į jaunių čempionatą, tai jaunių iki 18 metų. Ir Viktorija su savo komandos drauge Rūnė Savičiūtė užėmė antrąją vietą. Aš atsiprašau, bet aš manau, kad jeigu būtų trečiasis važiavimas, jeigu būtų reikalingas trečiasis važiavimas, jo nebūtų. O žinokit, manau, kad jis būtų važiavęs. Nes matome, kad jisai gali eiti, jeigu gali eiti, jau tikriausiai gali ir važiuoti. Nu, bet diskomfortas vis tiek didžiulis yra. Diskomfortas taip, bet kai tu atsistoji, aš galiu tai sakyti iš savo patirties, kai tu jau sėdi prie dviračio. Aš nebejoju tuo. Kai tai vyksta varžybos, tai yra kita. Kai tu eini taip paprastai jau ne pačiame treke, ne varžybų metu. Aš labai mėgstu tokį pavyzdį, kaip sako, kada bėgi iš visų jėgų, tai yra lėčiau negu bėgi nuo pikto šuns. Tai čia, kada tau nereikia varžytis, tai tu eini dar gal pademonstruodamas, kad tau tikrai skaudo. Ir tu jauti skausmą, kuomet tau jau reikia varžybis, tu tikrai nebejauti jokio skausmo. O turbūt tiek ir išylę raumenis, ir viskas, ir adrenalinas pakilęs. Adrenalinas labai veikia, taip. Ką, antrasis mažasis finalas, trys ratai. O, aš atsiprašau, kad pertraukiau dėl Viktorijos. Tai iš kur jūs ten grįžot ir kur ten jau žemė antrą vietą? Tai mes grįžome iš jaunimo ir jaunių Europos čempionatų ir Viktorija su savo komandos drauge Rūnė Savičiūtė olimpiniame sprinte, kuomet važiuoja dviese už komandą, užėmė antrąją vietą. Tai yra jos Europos vice jaunių čempionės. Ir kaip matome, dabar Viktorija važiuoja su žymiai vyresnė sportininkė ir šaunuolė prasibrovė netgi į kovas dėl medalių. Nu, dabar jau Italija spaudžia. Bet šaunuolė Viktorija tikrai... Pamatė laiku, taip, ar ne? Pamatė laiku. Nu, tenka spausti iš paskutiniųjų. Viktorija bando lenkti. Labai sunku tą padaryti, bet dar galimybių vis yra ne. Ar ne? Ar ne? Ar ne? Ar ne? Italija irgi yra stipri, jinai taip pat dalyvavo čempionate tame ir jinai yra vyresnė, jinai važiavo iki 23 metų grupės, tai kaip mano metų grupė, ir jinai taip pat tapo Europos čempionė, tai Viktorija tikrai stipri konkurentė tapo ir už ją stipresnė, bet aš džiaugiuosi, kad jinai tikrai nepasidavė ir labai kovojo ir su Miglė Marozaitė. Tikrai yra stipri. Aš vėl grįšiu prie to paties, nu, tai labai banaliai visada skamba, bet tu gali augti tik tada, kai tu varžaisi su už save stipresniais. Taip. Todėl jis ir startuoja suaugusių grupėje. Taip pat ir aš jau, kai buvau jaunė, mane treneris, aš labai džiaugiuosi, kad statė daug varžybų su elito grupėje ir būdama jaunė jau važiavau ir pasaulio taurę tarp elito, tai žinoma, tau yra beproto sunku, yra ne tavo galimybė varžybos, bet... O dar labai veikia, kada mes čia su prezidentu kalbėjom apie tai, kai, tarkim, Miglės ir Simonos atveju, kad, nu, kaip pasakiau, kad vis tiek... visai pilkai masiai arba, sakykime, tik truputį besidomintiem dviračių sportų, nu, turbūt iš 199 pasakytų, kad Miglė neturi šansų prieš Simoną, ar ne? Ir prezidento buvo pasakymas, kad Miglė turbūt labiausiai
ne tai, kad yra silpnesnė šiai dienai, bet ji net gali bijoti nugalėti tokią tituluotą varžovę. Tie psichologiniai dalykai tave pačią veikia? Žinau, kad pasakysiu, kad ne. O. Nežinau man, ką turėtų pastatyti prieš mane, kad aš bijočiau ją aplenkti. Gal yra, žinoma, tave veikia tai, kad tu žinai, kad važiuoji prieš tokią tituluotą sportininkę. Ir Miglė pradėjo sportuoti ganėtinai vėlai. Jinai neturėtų varžybų iki jaunio amžiaus. Ir jai labai sunku pajusti tą dviratį, nes vis tiek, kuo tu esi jaunesnis, pradedi sportuoti, tu geriau susidraugauji su tą dviračiu jauti, bet jinai irgi labai greitai iššoko į tą aukščiausią pasaulio lygį. Ir, kaip matome, gali varžytis su Simona šiai dienai. Kas yra įdomu, aš atsiprašau, vėl pertrauksiu. Pirmajame finale Simona laikėsi už nugaros Migliai. Paskutinysis ratas. Simona priekyje. Miglė dar laukia. Na ir čia jau, čia jau Simonos arkliukas. Ir jau Miglė dar bando tiesiog. Šansų. Nu, dar 10 metrų. Taip, bet sakau, iš tikrųjų Miglė šaunuolė važiuoja su tokia tituluota sportininkė Simona Krupeckaitė, tai čia yra pagirtina, kad jos gali lenktyniauti, kas yra labai gerai ir jom treniruoti. Aš įsivaizduoju, kad ir pačiai Simonai dabartiniai jos būsenai irgi labai gerai. Ką mes kalbėjom kiek anksčiau, kad nu, nori ruoštis, tu turi turėti rimtus sparingo partnerius, nes... Tai. Viskas. Nu, visi finalai, visi mažieji finalai, visi pusfinaliai baigėsi 2-0. Vadinasi, tarp tų kovojančių dalyvių vis tiek dar persvara yra. Sveikina Miglė Simona. Vis tiek turbūt artėja ta diena, kai teks Simonai sveikinti Miglę. Bus matyt, negaliu iš tikrųjų nieko pasakyti, nežinau. Nes ir šiais metais Lietuvos čempionate Miglė tapo Kirno Lietuvos čempionė. Tai sakau, niekada negali žinoti. Ir geriausi sportininkai tikrai paslysta, ypač Simonai yra labai sunku. Nes aš manau, kad ir net tokiose varžybose Panevėžėjai jaučia spaudimą, nes jinai nori būti pirma taip pat. Kuo esi tituluotesnis sportininkas, mum atrodo, kad yra lengviau, bet jiems taip pat spaudimas yra didelis, nes jie negali pralaimėti. Ką dar kartelį, vyrai, pirma vieta Mateušas Rudikas Lenkija, antra vieta Vasilijus Lendel Lietuva, trečioji vieta Aleksejus Nosovas Rusija, Svajūnas Jonauskas Lietuva ketvirtoji pozicija, čia nugalėtojas, ką tik buvo jūsų ekranuose, o čia ir sprinto nugalėtoja, nu ne čia, prieš taip rodyta Simona Krupeckaitė, Miglė Marozaitė liko antra. Vicečempionės titulas, trečioji vieta Miriam Ves iš Italijos ir ketvirtoje vietoje jaunoji Viktorija Šumskytė. Turiu įtarimų, kad jeigu reiktų dar važiuoti dar vieną finalą, po to po finalo superfinalą ir po superfinalo superfinalą, dar turėtų jėgelio, vėlgi visiškai, čia jūsų džiaugsmui. Už nugalėtojų titulą, jeigu tokius dovanotų, tektų labiau pasistengti. Aš manau, kovas būtų tikrai ir sugrįvimai, šiandien pamatytume daugiau tokių akimirkų. Na, šiaip ir prie Sido arenos, čia Panevėžy Škodos automobilių, kurie yra Lietuvos dviračių sporto federacijos rėmėjai, tikrai netrūksta. Na, vat. Ir Simonos rankose... Jaunasis Simoniukas? Ne, norėjau aš irgi sakyti, kad Simonas vaikas, bet Simonas vaikas ant dviračio. Jau ne, paleidžia vyresnis. Dviračio, taip. Okei. Okay. Tokioje dviratininkų šeimoje, kada gimsti, tai nu, turbūt kitaip yra neįmanoma. Kaip ir bet kurio kito sporto, jeigu abu tėvai, jeigu dar kažkas susima... jeigu užsiima tuo pačiu sportu, nu, dažniausiai, kad vaikas eina jų pėdomis. Ne, aišku, ne faktas, bet... Bet kada tu visą gyvenimą... pasakysiu pavyzdį vieną iš kovinio sporto.
vienas sportininkas, Tomas Mirnovas, yra minėjęs, kad kai visi dėdės aplinkui yra kovotojai, nu, neįmanoma tiesiog yra pasirinkti kito sporto. Na, o Simona Krupeckaitė... O Simona Krupeckaitė čia vežioja iš tikrųjų savo būsęs komandos draugės vaiką, tai Gintarės Gaivenytės. Ir su Gintarė Gaivenytė jos yra laimėję ne vieną titulą Europos čempionate ir pasaulio čempionatuose. Tai Gintarė Gaivenytė jau nebesportuoja, Simona, kaip matome, vis dar lenktyniauja. Kažkada yra tekę dalyvauti vienoje televizijos laidoje su Simona ir Gintarė. Tada atsimenu, Gintarė buvo dar labai labai jauna ir visus klausimus Gintarė atsakinėjo Simona Krupeckaitė. Bet tai buvo labai seniai, dabar nepasakysiu, prieš kokius 8 galbūt metus, tuomet, kai Simona buvo ant pačios bangos, nu, labai norėtųsi tikėti, kad dar viena banga bus pasiekta po 2 metų. Tiek, tie olimpiniai metai kiekvienam sportininkui yra kitokie, ar ne? Jau, iš tikrųjų, sportininkai jau dabar pradeda ruoštis olimpiadai, nes atrankai olimpiada vyksta prieš 2 metus, tai mano atveju... Fantastiškas vaizdas. Vaizdas tikrai labai gražus. Bet jeigu draugas Tomas Gaubys nepamatė, nebent prieš tai, jeigu sugebėjo padaryti kadrą, fotokadrą iš to vaizdo, tai nu, tikrai labai labai gražu. Netrukus apdovanojimų ceremoniją mes turėsime galimybę pamatyti visus pačius geriausius, pačias geriausias, su viena geriausia, dabar mes ir bendraujam, teks eiti į apačią, ar ne? Teks atsisveikinti. Nu, vat, tas pats liūdnasis momentas, ar ne? Stiek, kažkaip žiūrint į Oliviją, kuri užėmė 3 vietą, priminsiu, netrodo, kad ji prieš valandą gerą numynė 20 km. Aš nežinau, aš sakyčiau, kad vis tiek ta laimė veikia žmogų, nes aš esu laiminga ir ta 3 vieta, iš vis mano planas buvo toksai, 3 rungtys, 3 skirtingų spalvų medaliai. Fantastika, tai pradėjom nuo paties žemiausio, ne? Jo, turiu 3-2 vietos, tai bus sudėtingiausia, galėsim auks iškovoti, tai kol kas eina pagal planą. Nu, tai to ir linkiu, kad rytoj ta diena būtų sėkmingesnė ir ta 3 vieta iškeistų 2 ir 1 ir... Nu ir ką, ir kad būtų kas pasidžiaugtų tom pergalėm ir pirminį priekį. Ačiū labai, nu, tai labai malonu panandrauti. Gero medalio, gražus medaliai. Gražus, tikrai gražus. Ar didelė kolekcija namie? Taip, didelė, nemelosi, medalių yra didelė kolekcija, bet tų svarbiausių tai yra mažai ir juos labiausiai vertini, kurie yra iš Europos, pasaulio reitingo varžybų. Tai jų gal nėra tokia didelė ir jų tikslas, kad dabar kaip tų paprastų Lietuvos medalių būtų toks pat rinkinys Europos pasaulio. Aš kalbėjau visai neseniai, nu, dar vis tiek turbūt yra kelios minutės, ar ne? Kol aš minėjau apie prieš keletą metų Simonos didžiąją bangą, kaip įsivaizduoji, kada tave pagausta pati jau pačiausia banga? Aš žinau, kaip neįsivaizduoju, tikrai. Aš tiesiog treniruojas, laukiu ir aš, žinoma, norėčiau, dabar mano pagrindinis tikslas yra atsirinkti olimpiadą. Bet tai yra labai sunku, nes aš dar tik pradedu važiuoti su moterimis, nes jinai dar važiausi tik su jaunėmis. O patirties dar nėra tiek daug, man reikia labai stiprėti daug. Ir atranka jau prasidėjo. O galbūt reikia ir truputį pakeisti požiūrį, kad nu, dabar pradėjau, nu ir ką? Ir nieko, bandysim tiesiog. Nepavyks šią olimpiadą, bus kita, po kitos bus dar kita. Taip. Labai, labai geras jauno žmogaus požiūris, kada, bet nu, ne visiems lemta būti jau tokiems jauniems. Tai gerai, Olivija, nebetrukdysiu. Ačiū tau, kad prisijungiai, kad stebėjai. Mes jau turime jaunasias merginas, kurios taip pat gauna ir pokšteles, ir medalius, ir taurę turbūt gaus, ar ne? Į Norvegiją iškeliauja ne viena pirmoji vieta. Ir
nu, netrukus mes matysime ir Olivijos varžovę Anitą, kuri taip pat iškovojo pirmą vietą taškų lenktynėse, 20 km lenktynėse. Čia bendrai nuotraukai. Tokių apdovanotų trejetų bus tikrai ne vienas ir ne du. Tai įsivaizduokit, Olivija tik prieš keliasdešimt sekundžių pasitraukė nuo čia, nuo komentatoriaus stalelio. Ir Olivija Baleišytė, trečios vietos laimėtoja. Antroje vietoje liko Tatjana Paler iš Vokietijos ir šio važiavimo, šių lenktynių nugalėtoja Anita Ivona Stenberg. Dar viena Norvegija sugebėjusi iškovoti pirmąją vietą. Lietuvos dviračių sporto federacijos prezidentas, generalinė sekretorė sveikina visų pirma Olivija sugebėjusi iškovoti trečią vietą ir nors prezidentui atrodo, kad galėjo būti ta trečioji vieta aukštesnė, bent jau antroji vieta, bet, kaip sakant, norai ir galimybės kartais nėra vienodi ir dar reikia turėti omeny, kad mėgstamiausia Olivijos rungtis bus rytoj Sido arenoje Panevėžyje, kaip Panevėžys švenčia gimtadienį, tad jeigu būsite kažkur šalia, atvykite, čia laisvų vietų tikrai rasite ir pasimėgausite aukšto lygio renginiu. Kol kas nepaleidžiamos merginos. Nuotraukos atsiminimui. Taip, vyrai taip pat grupinės lenktynės dėl taškų. Ir trečioji vieta, Damianas Slavik. Taip, Damianas Slavikas trečioji vieta, jis atstovauja Lenkijai, tada antras liko... Antras liko Stefanas Michalicka iš Slovakijos ir nugalėtojas tiesiog fantastiškai važiavęs šveicaras, šveicarijos čempionas Terry Shearer. Netrukus ir jo krūtinę papuoš aukščiausios prabos apdovanojimas. Čia Panevėžyje tarptautinėme turnyre jis sugebėjo pasiekti patį geriausią rezultatą, jis sugebėjo iškovoti pirmą poziciją. Ir šaunuolis, kaip tik jis dabar apdovanotas, labai labai daug tarpinių finišų sugebėjo laimėti jis ir surinko daugiausiai taškų tarp visų dalyvių. Ko dar laukiame sprinto meistrų ir... Sprintas. Moterų sprintas. Taip, pradėsime nuo moterų. Trečioji vieta. Miriam Veče. Trečiosios vietos laimėtoja. Antroji liko Miglė Marozaitė ir Simona Krupeckaitė, panevėžietė, iškovojusi gimtajame mieste pirmąją vietą. Triumfuodama jį bėga link pakilos. Ir aišku, kad
nepaisant to, jog jos CV pergalių skaičius yra tiesiog kosmiškai didelis, bet iškovoti dar vieną pergalę tikrai yra... Tikrai turėtų būti malonu ir nebejoju, kad būtent taip yra. Simonos veidas, Simonos šypsena išduoda tą gerą nuotaiką. Na ir Miglė Marozaitė puikia kova metusi Simonai. Ir iš tikrųjų besivaržiusios labai labai užtikrintai. Vis tik šiandien dar Simonos aplenkti nepavyko. Ir tai yra... Na ir kągi, dvi lietuvės lipančios ant podiumo, tai yra labai labai geras vaizdas ir manau, kad tos nuotraukos kažkur labai toli į stalčius nenuguls. Tiek Simona, tiek Miglė turės galimybę atsiminti, kad 2018 metų rugsėjį jos viename tarptautinėme turnyre buvo geriausios dviratininkės. Vyrus priimtas Aleksejus Nosovas, trečioji vieta, antroji vieta Vasilijus Lendel ir pirmoji Mateušas Rudikas. Rusija, Lietuva ir Lenkija, jeigu kalbėtumėm nuo trečios vietos iki pirmosios. Iš tikrųjų gaila Vasilijaus, jis pirmąjį finalo važiavimą pirmajame finalo važiavime liko per kelis centimetrus, per kelias šimtasias, o gal net tūkstantasias sekundės dalis nuo laimėto to finalo etapo. Na, antrajame vėl nepasisekė, užminta dviračių, užminta raudona linija, kuri pagal taisyklės negalėjo būti užminta, atėmė iš jo galimybę iškovoti pergalę ir išlyginti finalo serijoje rezultatą. Taip, apdovanojamas nugalėtojas Mateušas Rudikas. Jau atsigavo jis, pakankamai baisiai griuvo, čia treke, nučiuožė keliolika metrų. Bet kaip ir viskas gerai, galbūt ta šypsena tokia pavargusi Lenkijos atstovo, bet kokiu atveju jis yra nugalėtojas, bet kokiu atveju jis yra čempionas ir su tuo galime jį dar kartelį pasveikinti. Ir viskas šiuose varžybose, tai yra ir šioje transliacijoje, tai yra paskutinis momentas, kurį mes norėjome jums parodyti. Ačiū jums visiems uždėmesi, iki.